Sveiki visi, šiek tiek buvo problemų su ryšiu, teko pereiti šiek tiek į kitą tašką. Labas rytas visiems, matau dabar ryšys atsigavo. Aš jau iškart atėjau iš anksto prie sektorių, kur rikiuosis varžybų sportininkai, žvejai. Matom, jau pradėjo visi eiti, žygiuoti. A sektorius, B sektorius ir taip gražiai eilutė C, D ir ten toliau E sektorius. Arba atvirkščiai, nes iš tolo tų raidžių kaip ir nematau, bet turėtų būti abėcėlės tvarka, va čia priekis. A ir taip toliau. Taigi, kadangi vat jau dabar pastebėjau, paleidžiant šią transliaciją, kad yra šiokių tokių nesklandumų su ryšiu, tai manau labai lakstyti man čia nepavyks paskui tuos sportininkus. Tai reiks kažkur čia toj zonui ir apsistoti. Ir daugiau priartinsiu, patolinsiu, kažką įdomaus parodysiu, komentuosiu. Pažiūrėsim, kaip gaudo kitų šalių žvejai. Va dabar matom, visi žygiuoja, kiek čia jų daug. Taip. Beje, šiandien puikiai diena, vasario 16, tai Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Ta proga kaip ir sutapo, kaip sakant, ir čia pasaulio čempionatas, ir Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Tiesiog toks sutapimas, kaip sakant. Taigi, va, užsiėmiau poziciją iškart, kad nebereiktų lakstyti su kamera nuo kranto, nes čia dabar šie sektoriai, kur vyks varžybos, yra kiti, ir jie nuo kranto žymiai toliau, nei kad vyko vakar varžybos. Tai aš iš anksto paėjau tolėliau. Tuoj pasijungsiu dabar dar YouTube'ą telefone. Pasižiūrėsiu, ar viskas gerai su kokybė, ar garsas yra ir taip toliau. Sekundėlę. Taip. YouTube'as. Kol kas rašinėkite į čatą, kaip vakar. Dalinkitės apie šią transliaciją su draugais. Facebook'e, grupėse, kad kuo daugiau jūsų pamatytų šią transliaciją, kuo daugiau jūsų bus palaikančių, tuo bus, manau, tik geriau mūsų Lietuvos poledinės žuklės rinktinės komandai. Taip, dabar žiūrim, ar viskas gerai su ryšiu, bet manau, bus viskas tvarkoj. Taip. Pažiūrėkim. Taip, YouTube'as. Turėtų viskas, taip, matau, vyksta. Bus viskas. Keturi žiūrovai yra visi. Garsas ir kokybė gera. Ramūnas Dapkus parašė. Viskas, ačiū. Save girdžiu per telefoną. Tvarkoj. Toliau tada. Telefono kol kas nereikia. Kol kas kontroliuosiu ryšį, kad nebūtų jokių pametimų. Nu, va, matom, atsineša iškart bačką žuvę įdėti, užplombuoti, kai baigsis varžybos. Ir čia vienas iš sektorių. Matom, visi dalyviai. Vienas paskui kitą eina link varžybų sektoriaus. Čia matau Suomiai. Ir čia ryšys, viskas tvarkoja geras. Transliacija, viskas gerai, bet va, prieš pradedant transliaciją buvo šiek tiek keblumų. Nebuvo net 3G susijungimo su modemu. Modemas nebuvo susiryšęs. Net ant 3G ryšio, ten GSM rašė. Dabar pavyko pagauti, kur gaudo 3G ryšį.
modemą šiek tiek aukščiau pasikėliau, įsidėjau į kišenę. Vidinė buvo šiek tiek žemesniai padėti, gal tas įtakoja kažkiek. Na, bet čia jau, manau, nerizikuosiu lakstyti per sektorius, nes kad nenutrūktų ta transliacija. Taip, matom van Igoris mūsų, treneris. Štai, priartinau Igorį. Jis treniruoja, prižiūrės kažkurį iš Lietuvos rinktinės dalyvių. Turėtų būti taip pat kaip ir vakar, to patį. Gal kažką pasikeitė, padarė kokią rokiruotę. Matom, ruošiasi žvejai. O, teisėjam parodo, ką ten atsinešė į žvejybą, kokius masalus tikrina, ar viskas gerai. Palinksi galvą, jeigu viskas gerai, kad okei, pasako. O, parodo, kokius masalus. Taip. Georgija atėjo. Taip pat. Jis Lietuvos komandą treniruoja. Duoda gerų patarimų. Lietuvos poledinės žuklės komanda. Patikslinsiu. Aš šitų teisėjų reikia bijoti, jeigu jau akis jų nukrypsta link, kaip sakant, kaip vakar ir link manęs buvo nukrypusios, jau supratau kažkas ne taip, tai paskui jau iškart supratau, kad per daug labai arti pagrindinio žvybos sektoriaus, prietėjau sustovo, sutrikoju, tai šiek tiek atsitraukiau ir jie dar pabuvo, pažiūrėjo į mane tas 5 minutės ir jau jie toliau dingo, nuėjo kitur. Po truputį pradėjo rikiuotis žvejai, ruoštis. Čia matom dabar Lenkas dešinėje, iš Lenkijos žvejys, sportinis, žuklės, poledinės, estas per vidurį. O tam čia rumunas su tokia apranga tamse. Turėtų būti bent jo. Taip. Galim pažiūrėti labai arti. Nenoriu ten eiti prie jų, aš galiu priartinti. O. Viskas matysis kaip ant delno, ką jie čia atsinešė, rodo. Matom. Rodo teisėjam viską, ar nėra kažkokių draudžiamų dalykų. Matom ir Norvegas. Viską rodo, kad nebūtų jokių neleistinų dalykų žvejyboje per šias varžybas pasaulio čempionatą. Pamajuok. O Georgijus majuoja, šypsosi. Jis, kaip minėjo, šiek tiek duoda gerų patarimų Lietuvos poledinės žuklės komandos rinktiniai. Pažiūrėkim dabar dar telefone YouTube'ą, ką jūs ten prirašėt. Ar po truputį renkas jūsų tie žiūrovai. Taip, dabar matau 6 žiūrovai. Adi, atleikit jums jūs, ką rente deranžiazą, lepočiai ar ką iško, ir mašiai. Taip. Viskas tvarkoja. 8 žiūrovai, po truputį žiūrovų auga. Ir yra ir daugiau, matom, transliaciją daro. Gal čia rumunas, kaip iš veido toks tamsesnio gimė per telefoną. Daro tikriausiai ar į Facebook, ar į YouTube'ą. Gerai, dabar atsuksiu šiek tiek į kitą pusę.
objektyvą. Prieš vėją man čia dabar gaunasi. Na, bet vėjas dar kol kas nelabai sukilęs. Pažiūrėkim, kas kitoj sektoriaus pusėje vyksta. Va, matom mūsų Juozas. Štai. Juozas. Tikriausiai prieis prie Igorio, kažką pašnekės. Taip, pažiūrėkim, na, viskas tvarkoj, rodo įrangą su internetu. Taip. Va, mūsų Nerijus Budrys. Ruošiasi, matom, dėliojasi visus įrankius, žvejybai, pašarus ir taip toliau. Toliau, ką ten va, kiti va, papuolė pas Nerijų į sektorių moteriškiai iš Kazakstano. Sportininkė vakar labai neblogai sugaudė, ten ar apie pusantro, ar netoli dviejų, nu, tarp pusantro, tarp dviejų baruots. Kiek ten žiūrėjau gyvai tą rezultatų suvestinę, tikrai neblogai sugaudė ši moteris iš Kazakstano. Taip. Ir matom, ruošiasi dalyviai čempionato. Visi dalyviai ruošiasi, kaupiasi, galvoja. Visi taip laukia šūvio. Šūvis bus be 5:10. Reiškia, jau bus galima eiti užsiimti kažkokią tai zoną sektoriuje ir iš tos zonos sektoriaus gaudyti, gręžti eketes ir žvejoti. Štai va, dabar toks bendras vaizdelis, galim mes jį palikti šiek tiek. Pažiūrėkim, kaip jie čia ruošiasi, kaupiasi tom varžybom ir netiek jau daug to laiko liko ir tos dešimtos, pažiūrėkim. Na taip, geras pusvalandukas ir bus šūvis be 5:10, kuris simbolizuoja varžybų pradžią. Šio čempionato. Tai yra antra čempionato varžybų diena poledinės žuklės sportinės Suomijoje ant Volvatos ežero netoli Varkaus miesto. Ir ši diena yra lemiama. Jau kol kas lietuviai pagal baudos taškus yra 5 vietoj. Pirma, antra, trečia vieta, berods lentelė ten Facebook'e yra įdėta, kažkuriam, nu, FIPSO puslapyje. Tai pirmi Suomiai kol kas pagal baudos taškus, ir ten Rusai, ir berods dar yra ukrainiečiai, o mes va penkti, ten dabar mintinai vis neturiu po ranką nei kompiuterio, nei dokumentų. Čia viskas lauko sąlygom daroma, tai man čia telefoną trauk žiūrėti irgi. Jeigu norit, įeikit į FIPSO puslapį, galit pasižiūrėti. Turnyrinės lentelės rezultatai visi yra ir pavieniai įskaitoje, kas kelintą vietą užėmė, ir bendrą įskaitą. FIPS įveskit į Facebook'o paiešką, paieškos įlūtę, ten turėtume atrasti tas lentelės visas su rezultatais. Šiandien svėrimai taip pat bus apie 3 valandą. Taip pat transliuosim tiesiogiai svėrimus. Nerijus turėtų vėl komentuoti. Nerijus Budrys tuos svėrimus. Taip. O čia dabar geras kadras, atsuksiu. Kaip atrodo išsirikiavę sportininkai. Štai. Matom, kaip jie išsirikiavę. Taip. Čia dabar lietuvis. Pažiūrėkim, kuris čia tas lietuvis.
Până acum, momentan, care bud. La 95, au fost fără 5 ori a României, revin live. Ne šitas C2, va, žalia kepuraitė. Taip, Arūnas Koska panašu. Panašu Arūnas Koska. Ne, van dėžės užrašyta. Jančiauskas. Tai va, galėsim dabar. Vakar jo mažai parodžiau, kaip gaudo žuvį. Šiandien gal kažkiek daugiau parodysiu, kaip sekasi. Žiūrovų matau didėja, jau 16. Žiūriu čia transliaciją. Gerai, kvieskit draugus prisijungti, kad kuo daugiau jūsų palaikys Lietuvos poledinė žuklės rinktinė. Tuo bus smagiau. Taip, tai yra Marius Jačiauskas. Jis vakar nedalyvavo. Jis pakeitė Gintautą Balsevičių. Gintautas vakar papuolė į tokį sektorių. Sektorius buvo. Ten buvo mažai buvo. Visi dalyviai pagavo mažai žuvies ten. Nedaugiau kilogramų ten, tai niekas neviršijo tam A-sektoriui, berods. Ir šiandien Gintautą Balsevičių pakeitė, matom, Marius Jačiauskas. Ir galėsim pažiūrėti, kaip seksis Mariu Jačiauskui iš arčiau kol kas. Kol kas, kaip minėjau, labai lakstyti nenoriu. Čia po tuos visus sektorius atradau, kad šitoj vietoj gerai traukia ryšys. Tai manau geriau, kad transliacija nenutrūktų. Nutrūkus transliacijai, tada bus nauja nuoroda į transliaciją ir tada jau sunkiau jums ten bus atrasti, kur naujos transliacijos nuoroda. Taip. Vėjukas šiandien nėra čia didelis, yra miškelis toks. Jeigu pakils vėjas, gal perėsiu į kitą pusę, kur yra miškelis. Ten bus tokia labiau užuovėja, bet vėlgi užuovėja atsistojus. Tada teks filmuoti sportininkų nugaras, nes, kaip žinom, žvėjai sportininkai, jie atsuka nugaras į vėją ir žuklaujas gaudo žuvį pavėjui. Taigi, o matom dabar tolumoje, Nerijus Budrys jau po truputį eina su kitais dalyviais, sportininkais. O žygiuoja kaip tikras kareivis. Matom, kaip tikras kareivėlis žygiuoja. Pakeltą galvą. Viskas tvarkuoja. Taip. Pažiūrėkim. Matom, mūsų Nerijus Budrys eina į varžybų sektorių, ruošis, čia matom sėdi Rusijos atstovas, vakar Rusija neblogai pasirodė šiame čempionate pagal turnyro lentelę. Žiūrėsim, kaip šiandien seksis, taigi laikykim kumščius už Lietuvos poledinės žuklės rinktinę šiame pasaulio čempionate. Ir tikėkimės bent jau kokią prizinę vietą paimti. Tai matom, čia dabar praėjo Lenkas, Lenkijos atstovas, Estijos atstovas. Štai čia Rumunijos ar
ar Bulgarijos, sunku dabar nepasakysiu. Taip, galit į čatą parašyti, ką ta vėliavėlė reiškia. Panašu, kad Rumunijos maši vėliavėlė. Ar Bulgarija, ar Rumunija. Dabar Ro, tai Rumunija, nes Ro parašyta, Ro, trumpinys šalies. Kaip LTV, na, šalies trumpinys, reiškia Lietuva, LV Latvija, Ro, tai Romanija, tai Rumunija lietuviškai. Gerai, va žiūrim, šalia manęs va stovi pasiruošęs Švedijos rinktinės dalyvis. Galėsim pažiūrėti šiandien daugiau priešininkų, kaip gaudo. Vakar jau daug prirodžiau, kaip lietuviai gaudo iš arti. Šiandien galėsim pasižiūrėti, kaip priešininkai gaudo. Vertinsim lyderius, pažiūrėsim. Lyderiai yra rusai kol kas, suomiai. Berods ukrainiečiai tą penketuką papuola ir dar kažkas. Parašykite į čatą tuos penkis, tą penketuką, kas tos keturios prieš Lietuvą lyderės. Nes kol kas pats nelabai ir galiu ir prie aparatūros čia viską reguliuoti ir žiūrėti ant Facebook'e per telefoną. Taigi, pabandykim priartinti ten sekantį sektorių. Pažiūrėkim, kas ten per dalyviai, gal kokį lietuvių atpažinsim pagal aprangą. Ar kaip. Šiaip pas juos žalia kepuraitė, pas lietuvius. Latvija, Latvija. Rumunija. Latvija. Nu, paskui šiek tiek bandysiu dar pavaikščiot, bet su ryšiu čia šitam šioj antrojus dienos varžybų zonoj šiek tiek kebliau. Kebliau ir nelabai prilakstysiu. Nelabai prilakstysiu, kad nenutrūktų tą transliaciją, nes jeigu kas įsijungia transliacijos pradžią, atsisukot, matėt, strigo ten karpė, sustojo vaizdas, nes neužteko srauto. Štai mūsų Marius. Tuoj aš pataisysiu kamerą, kad galėsim pažiūrėti, kaip Marius šiandien startuoja. Vakar rodžiau, kaip startuoja Arūnas Koska. Na, šiandien pažiūrėkim startą, kaip pradeda Marius Jačiauskas. Taip. Pažiūrėkim į telefoną, kiek čia jūsų žiūrovų par padaugėjo. Taip, 16 žiūrovų, 27, šaunu. Na, reikia bent jau, kad 100 būtų. Tai, kaip minėjau, kuo daugiau jūsų žiūrės, kuo daugiau dalinsis šiuo video su draugais, tuo labiau bus palaikysit Lietuvos poledinės žuklės rinktinę. Taigi, parašykit, va, kaip prašiau tą lentelę, tiesiog tekstą parašykit, pirmą pagal lentelę ten Suomėje, kaip pavyzdys, nuorodos nedėkit, nes aš čiatę pasižiūrėsiu ir pamatysiu. Taip. ...25 žiūrovai, sviruoja, vienas ateina, kitas išeina. Kas nesenai prisijungėt, jūs žiūrit poledinės žuklės pasaulio čempionatą Suomijoje, ant Valvatos ežero. Tai yra antra čempionato varžybų diena. Ir yra lemiama. Kol kas lietuviai pagal turnyrinę lentelę yra penkti. Ir šiandien visi labai kovingai nusiteikę. Visi nori laimėti.
visi nori tų prizinių vietų. Tiesiog šiandien jau visi atiduos save iki paskutinio kraujo lašo, kaip jau. Tai va, pažiūrėsim, kaip startuos Marius Jačiauskas. Jis taip pat yra karys, kiek man žinoma. Šioje komandoje yra 4 kariai, kiek žinau, atstovauja, nu, iš kariuomenės, tarnautojai. O vienas yra, nu, mokytojas, ar ten fizinės kultūros lavinimo mokytojas. Tai čia iš tikrųjų reikia daug tos ištvermės, lakstyti. Na, tai į penketuką Lietuvoje stipriausi ir papuola. Taigi, matom dabar teisėjas, šiek tiek užstojo mūsų Marių. Va, dabar gerą kadrą matau, priartinsiu. Ateina toks gražuolis šuniukas, matom, pūkis, a, koks gražuolis, žiūrovų šiandien šiek tiek. Taip pat yra kaip ir vakar. Taip. Toliau žiūrėsim startą. Kaip startuoja Marius Jačiauskas. Kuris dabar prapuolė. Jis dabar realiai nuo manęs yra kažkur per 80 metrų, taip plika akim. Pučiant į akis vėjui, sunku kažką įmatyti. Tai dabar bandykim su kameros pagalba surasti, kuris ten buvo su žalia kepuraitė. Taip, matom, šiek tiek taupo jėgas, pritupė, taupo jėgas, kaip ir kiti, vieni stovi, kiti tupi, taupo kol kas jėgas ir koncentruojasi startui. Kaip minėjau, jis pakeitė, Marius pakeitė Gintautą. Gintautas vakar gaudė A sektoriui. Ir A sektorius buvo ne tik Gintautui nelabai toks sėkmingas, bet ir kitiems 12 šalių sportininkams. Ten visi sugauti mažą rezultatą, bet ten labiau ne kiekis įtakoja tas kilogramai, gramai, o dar įtakoja kelintas esi pagal zonas, pagal tuos sektorius. Jeigu baudos taškai duodami, yra tos taisyklės varžybų. Jeigu žiūri čia sportininkai, žvejai, manau, žino ten tuos niuansus visus. Kaip ten viskas vyksta su tais baudos taškais, reikia smieko jų mažiau surinkti. Tai va, dabar pažiūrėkim, kiek čia tų valandų. Ir to pačiu pažiūrėkim jūsų komentarus. Taip, pirma, trečia Suomija, Rusija, Ukraina, ketvirta Baltarusija, taip. Tai jie yra lyderiai, šiandien galėsim
galėsiu tada daugiau priartinti suomius, rusus, ukrainiečius, baltarusus ir pažiūrėsim, kaip gaudo lyderiai iš po vakar. Ačiū Ramūnai Dapkui, kad patikslinai. Tai pažiūrėsiu dar Facebook'e. Gavau informacijos, kad kaip ir žinutės nėra tos. Tuoj sekundėlė, kurią... Na, yra, viskas tvarkoj. Больше, чем Серега. Алтай, привет. Ижевск, привет. Ярославль, спасибо, что с нами. Нет, не три дня рыбалки, ребята. Сегодня второй и заключительный. Набар, че, шик тек в мессенджере. Сусрочнею с Эволду. Jis taip pat yra sportininkas, spiningistas, tikriausiai žino tokį, Evaldas Bubulis. Paprašiau jo, kad pasidalintų šią transliaciją ant savo sienos, kad jo draugai prisijungę galėtų žiūrėti transliaciją šią. Taigi, darbuojasi su tuo marketingu, tuo pačiu darydamas transliaciją. Привет, Белгород, привет, Уфа, здравствуй, Барнаульским обязательно передам привет. То есть, я еще тек бандов Эволду, я ж не ранда, то с нуордос, что с трансляциос. Я ж поклаус ее, ар мато. Могу кое-что. Владимир Колбас, привет. Иванова. Порощись. Стас пошел работать, Стас пошел Taip, parašiau, kad ateitų į vieną iš Facebook'o grupę, kurioje esu prisegęs šios transliacijos nuorodą. Na ir galbūt jam pavyks nukopijuoti ir pasidalinti. Kol kas jie. Taip, Marius Jačiauskas, matom, kol kas taupo jėgas, atsitūpęs ir ruošiasi startui. Iki starto liko apie 15 minučių, bus šūvis. Ir bus pradedamas varžybos. Va, kaip tik matau, netoli manęs ir Nerijus Budrys. Ir kitam sektoriai gal kažkiek ir jį parodysim, bet šiandien, manau, daugiau reikia pažiūrėti, kaip priešininkai gaudo, kaip konkurentai gaudo. Taip, sekundėlę. Tuo sekundėlę. Taip, susirašinėjau su Evaldu Bubuliu. Tikrai Lietuvoje žinote, jis taip padaro YouTube filmukus. Yra spiningistas užkietėjęs. Beruots iš Pasvalio, iš Pasvalio, iš tos pusės ten, šiaurės Lietuvos. Toks su barzda, jeigu kas pamenat, aš jo video mėgstu pasidalinti Facebook'e. Labai šaunus, šauniai moka pakalbėti apie tuos įrankius žvejybos, apie voblerius ir panašiai. Taigi, junkitės į transliaciją. Ir rašykit į čatą, aš karts nuo karto pažiūrėsiu, ką jūs parašėt, galbūt kažką pakomentuosiu, atsakysiu jūsų klausimus. Kaip kas vakar žiūrėjot, minėjau, kad šiame ežere dominuoja plakiai. Plakis yra labai geras bonusiukas, jeigu jau pagauni. Ir visas pagrindinis žuvies svoris susidaro iš plakių. Daugiau pūgžliukai kimba tankiai. Ešeriukai, kojytės, bet jau jų didelių nelabai čia ir pagauna, kiek mačiau ir pritreniruotės. O jau plakiai tokie jau visi jau yra gražių tikrai tokių delninių. Taip. Pasižiūrim į čatą, kaip čia. Kiek čia jūsų prisijungia?
sekundėlę čia gavau informacijos, kad mano ten išreklamuota nuoroda kažkodėl neveikia, tuoj patikrinsiu. Galbūt, kai buvo ryšys nutrūkęs, gal tikrai ta nuoroda neveikia. Taip, žiūrim. Na ne, viskas tvarkoj. Išreklamuota nuoroda Facebook'e prieš transliaciją, viskas veikia. Ir viskas tvarkingai. Taigi va, dalinkitės šiuo video, kad kuo daugiau mūsų tautiečių pamatytų, kaip kovoja šiandien dėl pasaulio pirmenybėse, pasaulio čempionato poledinės žūklės varžybose lietuviai. Palaikykit, spauskit laikus ant šio video. Dešimt minučių liko iki starto. Taip. Įsijunkim YouTube'ą, pažiūrėkim, ką jūs čia į čatą prirašėt. Tai kol kas rankos nešala, dar be pirštinių kol kas esu. Ir taip, Marius pakeitė gintą. 40 žiūrovų, puiku. Kol dar 10 minučių yra, galiu kažką daugiau parodyti. Spėsim dar, sugrįšim prie Mariaus Nečiausko. Taigi va ten tolumoje yra kiti dalyviai. Yra iš vis 5 sektoriai. Kiekviename sektorijoje po 13 dalyvių. Po 13 pasaulio šalių atstovų. Po šio video esu surašęs tų šalių atstovus. Tas šalis esu išvardinęs. Na ir kiekvienam sektoriuje yra po vieną iš šalies žvėją. Tai vienam sektoriui 13 iš vis sportininkų. Matom, visi galvoja taip susikaupę. Taip, čia. Tai va, youtuberis, visiems tikriausiai žinomas, ar ten fanatikas berods, jog ten kanalas vadinasi, ar kažkaip, daug kas žino tuo kitą youtuberį, rodau. Kažkiek net girdžiu kažką sako, ką jis ten šneka rusiškai, kad visi sirkite už ten tą mūsų šalį ten ir panašiai. Na, va čia ta bačka. Aš esu, kaip matot, dabar prie C sektoriaus reiškias. Ir į tą bačką bus dedami tie laimikiai. Pažiūrėkim, kas kitoj pusėj. O ten kampe Nerijus Budrys. Kažkur tai buvo. Bent jau mačiau. O perėjo į kitą vietą. Gali būt, o šiek tiek nutolo. Į kitą kampą perėjo.
O ten praktiškai sektoriaus kampas, jau tas tulpelis. Jau sektoriaus kampas. Iš pradžių stoviniavo vienoje vietoje, perėjo į kitą. O ten yra dar tas vienas sektorius. Štai. Šiandien labai lemiamo dieną. Daug ką nulems. Taigi visi sportininkai mūsų pasiryžę atiduoti save iki paskutinio kraujo lašo. Štai Kazakstano dalyvė moteris. Pagal striukės spalvą jau žinau. Taigi grįžkim prie Mariaus ir pasižiūrėsim, kaip jis startuoja. Jis vakar nedalyvavo, buvo kaip pakaitinis. Ir šiandien pažiūrėsim, kaip startuoja Marius. Vakar rodžiau, kaip startuoja Arūnas Koska. Šiandien Mariu parodysim. Šiek tiek pataisysiu kamerą. Taip, pažiūrėk, mikrofono lygis, ar viskas gerai, mikrofonai, pasisidėjo naujas baterijas, viskas tvarkoj, ryšys stabilus. Taigi va. Gal šiek tiek priartinsiu. Visiems lietuviams linkėjimai iš Suomijos, nuo Lietuvos poledinės žuklės rinktinės, nuo Valbatos ežero. Kvieskit draugus, kad žiūrėtų šią transliaciją, spauskit laikus. Kuo daugiau jūsų žiūrės šią transliaciją, tuo labiau palaikysit Lietuvos poledinės žuklės rinktinę šiame pasaulio čempionate. Taigi šiandien yra vasario 16. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena ir va taip sutapo, norom nenorom, kad ši diena yra ir žvejam sportininkam čempionatas. Žiūrėkim čiatą. Ar valandas net... Taip, liko 3 minutės iki šūvio. 3 minutės liko iki šūvio. Динамо ir Курьер. А, спасибо за комплименты. Да, мы не будем удалять эти стримы. Более того, стримы я также разместил на своем канале. Можно будет все посмотреть, можно в комментариях нам позадавать какие-то вопросы. Мы обязательно на все комментарии будем отвечать на наших каналах. Я понимаю, что вам это интересно. Многие моменты могут показаться понятными, все объяснимым, обо всем рассказываем. На свою рыбалку ходили, да, вот как раз спрашивал Володя Павлищев, ходили, я даже уже поймал одного подписчика там, мы не стали долбить и поставить. Тейп, кай, парашет. Вчера мы когда приехали после взвешивания, сходили туда с эхолотом, посмотрели камеру под воду, они сожрали все, просто все. Марис Моряускас пасюлė, прадžiai gal pažiūrim lietuvius kaip gaudo kokį pusvalandį, o paskui lyderius, na, galim pažiūrėti. Kaip Marius Jačiauskas gaudo, jis pakeitė Gintautą, galim pažiūrėti paskui, priartinsim lyderius, pažiūrėsim, kaip lyderiai gaudo. Kol kas esu už tokių mėlynų virvučių, negaliu eiti arčiau sektoriaus, kur dalyvauja žvejai. Bus šūvis, reiškia, be 5-10 bus tas startas, galėsiu peržengti pirmąją virvutę ir priartėti prie tos antros virvutės zonos. Antra virvutė reiškia jau žvejų
sektorius, jos peržengti jau negaliu. Teisėjai labai įdėmiai stebi, ar per daug nepriartėjo prie tos virvutės, kur dalyvauja sportininkai, prie to sektoriaus. Ir jeigu kažką įtartino pastebim, jau tada artėja ir reikia su jais aiškintis. Vakar šiek tiek suklaidinau jūs dėl geltonos kortelės, ten jokios geltonos kortelės mes negavom. Tik įspėjimas buvo dėl ten kibiro, buvom pasiėmę. Šalia negalima ten daiktų kažkokių daug, savim daug pasiimti. Ir sportsmenai vdol ленточки. Привет. Привет. Литва. Привет, Литва. Как видите, уже много, много ребят занимается тем, что ведут трансляции с этого чемпионата мира. Это очень здорово. Наш спорт становится популярным, становится больше и больше людей. Так, вот и вача, тас ютуберис про шали проеё. Taip, girdėjom šūvį ir žiūrim. Aš praktiškai galiu jau artyn eiti į tą zoną. Ir virvutės galiu jau perlipti. Turiu presos ženkliuką. Prieisiu arčiau. Arčiau. Ir iš arčiau pafilmuosiu. Taigi, dabar pabėgo man kamera, šiek tiek kol nureguliuosiu, sekundėlę, atsiprašau už trūkų, tokį drebantį vaizdą. Taip, Marius, kuris dabar perėjo. Taip, neberandu Mariaus, bandysiu priartinti. Kur ta žalia kepuraitė? Dalyvis su žalia kepuraitė yra lietuvis. Na, nebematau. Kažkuo tais. Ai, va ten toliau stoviniuoja. Kur buvo, ten ir tebėra. Gerai. Žiūrėsim, kaip startuoja Marius, o jūsų daugėja, šaunu. Ir daugėja rašančių į čatą, šaunu. Ramūnas Dabkus neišvyno. Ačiū Ramūnai Dabkau. Kviesk draugus žiūrėti šią transliaciją. Palaikykim Lietuvos poledinės žuklės rinktinę. Taigi, ką čia dar parašėm, žiūrim lietuvius. Spauskit kumščius, taip pat ir spauskit laikus. Tai palaikysit su laikais. Taip pat vakar surinko į pirmoją transliaciją virš 100 laikų. Labai šaunu, nesitikėjau, kad tiek prilaikinsit transliaciją, kurią dariau vakar. Taigi šiandien, manau, nemažiau 100 sulaukti laikų. Kol kas matau jūsų 78. Tai jeigu kiekvienas paspausit laikant šios transliacijos iš Suomijos, ką dabar matot, pasaulio čempionatą rodau po ledinės žuklės, tai bus labai smagu. Taigi spauskit laikus ir kumščius, nepamirškit. Taip, Nižvino Svetlana Terechova. Ačiū. Taip, taip. 88. Gerai, didėja žiūrovų kiekis. Smagu. Tai yra tiesioginis eteris, jokių pagražinimų. Jeigu kažką ne taip pasakysiu, ar ten, kaip sakant, nusišnekėsiu, tai labai nepykit. Tiesiog neiškirpsi nieko iš tiesioginio eterio.
nesu ten profesionalas komentatorius, tiesiog ką akis mato, tą daug mažai ir komentuoju. Paprastas dalykas ir nėra taip sunku. Tiesiog reikia žiūrėti, ką akis mato, ką objektyvas rodo tą ir komentuoti. Jeigu dariau čia pradžioje tuos testus, vis garso nejungiau, tai labai niekas nežiūrėjo, niekam neįdomu be garso žiūrėti. Tai visi nori, kad kažkas kažką komentuotų, šnekėtų. Tai va, jeigu kažką netai pasakysiu, labai nepykit, nesu profesionalas sportininkas. Tiesiog operatorius šiame pasaulio čempionate. Taip, žiūrim toliau. Tiesa, 3 valandą bus svėrimai, kaip ir vakar. Jungsiu svėrimų transliaciją galbūt pusvalandžių net anksčiau. Po truputį galėsit susirinkti. Ir 3 valandą pradėti stebėti svėrimus. Sužinosit pirmieji, kas žiūrit YouTube'ai mano LVA12 LT kanalą, kas tokie lyderiai pagal rezultatus turnyriniai lenteliai. Kol kas lietuviai yra 5 pagal baudos taškus. Pirmi, antri, treti suomiai, rusai, ukrainiečiai, ketvirti baltarusai. Štai išgirdom šūvį ir Marius, matom, intensyviai gręžia eketę. Ledo stovi čia apie 25 cm. Ir tikrai yra saugus, viskas. Marius Mariauskas vėluoja startas todėl, kad pusė minutės yra vėlavimas. Realiai tu pamatai vaizdą, kas įvyko prieš pusę minutės, nes tai yra technologijos, jos reikalauja tokio uždelsimo. Arūnas Koska neižvyno, gerai perdosiu Svetlana Terechova, Arūnui Koskai nuo tavęs linkėjimus. Jau 99 žiūrovai YouTube'e, šaunu, kuo daugiau jūsų palaikys Lietuvos poledinės žuklės rinktinę šiame pasaulio čempionate, tuo bus, tuo labiau reiškias palaikysit ir lietuvius šiame čempionate. Taigi kvieskit kuo daugiau savo draugų. Matom, prie lietuvio pribėgo estos pagal aprangą. Visi taip į toj pusėj palei pamiškę susigrupavę. Čia dabar, kur aš stoviu, taip mažai. Tai kas yra visi šiame sektoriuje palei pamiškę išsirikiavę, grėžęs tas eketas. Taigi, kur tas mūsų Marius pabėgo, va. Ir va toks kadras, kai matosi šalia ir kitas žvejas, manau, žymiai smagiau žiūrisi, nei kad vienas žvejas. Taip stengsiu va tokių paimti vietų, kad į kadrą papultų bent jau keli žvejai ir galėsit matyti, va vienas traukia, kitas traukia, vienas. Taigi va. Kol kas, kaip sakiau, žvejai jie atsuka nugaras į vėją, kad jiem būtų pavėjų žvejoti. Taigi va, čia kur stoviu, tai pagrinde Marius gaudys nusisukęs. Labai kažko nepamatysim. Reiks pamandyti pereiti kažkur kitur. Bet galiu dabar, nu dar pažiūrėkim Marių, kaip jis čia grežia tas eketės, va matom, su geltonu graštu. Ir ilgai grežia tuos 25 cm, vis tiek va,
Kiek čia, 3 sekundės, 4, 5, na, apie 5 sekundės, gal 4, vieną eketą išgręžti. Tai va dabar nusisukęs, nėra ką labai ten pamatyti, ką jis ten daro. Pabandysiu aš jums geriau kokį kitą žvėją, sportininką priartinsiu. O čia yra, taip, kur čia mačiau. Taip. Vėjukas pakilo. Pakilo vėjukas. Visi kol kas grėžiasi eketės, strateguoja. Ten kažkur yra Nerijus Budrys tolumoj. Bandysiu jį surasti ir jum priartinti. Va, panašu bėga pagal pilką aprangą. Galima jį atskirti. Jam padeda Gera. Tai rusas, jis padeda Lietuvos rinktiniai. Jis prižiūri dabar Nerijų Budrį. Ir taip kiekvienas sektoriui lietuvis dalyvis turi patarėją, kuri, kaip sakant, akis žvejais, jis žvejoja, jis nemato, kas aplinkų vyksta, o vat, kaip dabar Gera vaikšto, jis stebi aplinkui, kas vyksta ir perduoda informaciją mūsų Lietuvos poledinės žuklės sportininkui Nerijui. Ir taip, kaip viskas tas pats su kiekvienu praktiškai dalyviu. Kiekvienas dalyvis turi po ar ten avatarą, kaip ten pasakyti, ar asistentą. Taip, va, tolumoje matom moteris iš Kazakstano. Vakar jin labai gerai pasirodė. Galim pažiūrėti. Gaudo vakar jin tikrai pralenkė ne vieną lietuvį pagal rezultato, bet ten toj sportiniai žuklėjai tas svoris gali ir nieko nereikšti, ten gali ir 10 kg prigaudyti ir vis tiek vos ne paskutinė vieta, kaip sakant, ten pagal sektorių. Na, sportininkai žvejai žino ten tuos niuansus su baudos taškais, su tais svoriais, ten labai nesiplėsiu, nes nesu tos srities specas. Na, pažiūrėkim Kazakstano atstovę, kaip gaudo. Kaip ten lašeriasi dabar, tą jaukino žuvį, atsiprašau, netaip ištariau. Tokių pasakymų bus daugiau, nepykit, nes tai tiesioginis eteris, iškirpt nieko negaliu, ką pasakau. Taip, matom, pasijaukino eketę ir galim pažiūrėti. Na, nėra tai lyderis Kazakstanas kol kas tarp top 5, bet tokių įdomesnių kadrų bandysiu jums parodyti. Pažiūrėsiu į čatą, ką prirašėt YouTube'ai. Taip, kol kas 112 žiūrovų, labai šaunu, labai smagu. Taip. Nerijus Grebliauskas spaudžia laikus, ačiū Nerijau. Marius Mariauskas laiko kumščius, taip, toliau. Rašykit, uždavinėkit kažkokius klausimus, bet jau manau ir vakar daug ką pavyko jums atsakyti, komentuoti. Taip, ką jums čia dar priartinus? Va, matom jau kitą eketę grėžę į Kazakstano atstovę. Taip. O čia prie manęs priartėjo Rusijos atstovas. Pažiūrėkim, Rusijos sportininkas, kaip jaukina, ką ten daro. Viskas matysis kaip ant delno. Rusijos sportininką lengva atskirti pagal jo aprangą. Taip, jie yra taip raudonai apsirengę. Matai raudoną spalvą, viskas aišku. Sportininkas iš Rusijos pasijaukino eketę. Na ir galima pastebėti lyderius
iš arti. Na, kažką pašėrė, iš vienos kišenės ištraukė, iš kitos kišenės ištraukė. Uždengė eketę su sniegu. Kažką bando paslėpti nuo priešininkų. Bėga vat, kažkur prie kitos eketės arba gręš gal kitą eketę. Taip, gręžkit, va dabar geras kadras iškart dviejų šalių sportininkai, tuo šiek tiek prisiveršiu stovą. Vėjas pakilo, reikia daugiau priveršti. Taip, čia matom kairėje pusėje Estas biuros pagal. Estas. Na, irgi pasijaukino, eketė, bėga. Bėga prie kitos eketės. Irgi išsigręš, apsidairo, apsižiūri, kaip ar, ne per, ar nėra aplinkui per 5 metrus kitų dalyvių, nes negali būti arčiau. Va, čia dabar šios pasistatė vėliavėlę, matom, prie dėžės. Prie tos vėliavėlės arčiau 5 metrų negali būti, 5 metrų spindulio aplinkui negali būti kito dalyvio. Jeigu tu išsigręši eketę ir bus mažiau negu 5 metrai, gali išsikviesti, pakelt ranką, išsikviesti teisėją ir teisėjas tada skiria, jeigu aptinka atstumam mažesnį negu 5 metrai, ten būna 4,80, dėl tų 10 cm gali gauti geltoną kortelę. Taigi prieš grežiant teketę turi apsidaryti sportininkai, ar nėra aplinkui arti bent jau 5 metrų atstumų kito žvėjo. Tai tiesiog ne kito žvėjo, o vėliavėlės, nes atstumas skaičiuojasi nuo vėliavėlės. Visi vat laksto su tokiom vėliavėliom, va matot rankoje yra tokia balta vėliavėlė, jis ją tą vėliavėlę pastato ir va atstumas, kiek žinau, nuo eketės išgręžtos skaičiuojasi. Nuo išgręžtos eketės. O čia grąžta šalia įsisuks ir paliks. Jis čia dabar pažiūrėkim, ką jis. Traukiam pašarus ir jaukins žuvį toje eketėje. Bus toks timtelėjimas stiprus ir ta šreklėlė atsidarys. Galim pažiūrėti. O matom, tokį timtelėjimą padarė. Ten ta šreklėlė atsidarė ir pasijaukino eketę. Taip, žiūrim, ką jis čia toliau išdarinės. Ką jis čia toliau darys. Vėl pasiėmė vėliavėlę, vėl kažkur dairosi, kur čia dar ta eketė išsigrėžus. Tai bėga, bėga. Na, estai nėra lyderiai. Kol kas per daug jų, manau, nereikia. Kol kas jų per daug nereikia į eterį leisti. Pabandykim pasivaikščioti link kito sektoriaus. Tikiuos ryšys neprapuls. Bet čia irgi gerai visai. Va, dabar radau gerą kadrą, jau tikriausiai sportininkai gaudo, tuo atsuksiu. Taip, ten matom iškart du dalyvius. Pažiūrėsim. Ten berods kampinę užsijėmė kampą sektoriaus. O po dešinę pusę Rusijos rinktinės sportininkas, po kairę pusę Rumunijos. Panašu, kad Rumunijos pagal aprangą. Galim dar priartinti. Pažiūrėkim, ką jis čia daro. Jau žvejoja, matom, jau žvejoja. Na, pažiūrėkim, lyderiai. Kaip gal. Kažką traukia, panašu. Bus plakiukas.
Matom, kaip pagaliu, na taip, lakiuką ištraukė, vat į kampą atsistojo sektoriaus ir pažiūrėkim, kaip gaudo Rusijos sportininkas. Vakar daug rodžiau, kaip lietuvių sportininkai gaudo. Ir šiandien pažiūrėkim, kaip lyderiai šio čempionato gaudo. Tai bandysiu Rusijos atstovus priartinti, pastebėti kurį laiką ir kitus tuos lyderius. Suomis dar reikia neužmiršti jums parodyti. Suomiai beruos gaudo su tuom Nančiak sistema. Tos meškerytės kitaip šiek tiek vadinasi Nančiakais. Na gerai, pažiūrėkim, ką jūs čia prirašėte į čatą, kiek čia jūsų žiūri šią transliaciją. Taip, 158, vau! Wow. Šaunu, nuostabu, kad taip stipriai palaikot Lietuvos poledinės žuklės rinktinę šiame pasaulio čempionate Suomijoje. Taip, spauskit laiką, kas nesenai prisijungia ant šios transliacijos. Laikykit kumščius už Lietuvą. Šiandien toks kaip ir sutapimas, vasario 16, tai yra šventė. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Na, toks sutapimas, kad šiandien bėgo Rusas iš kadro. Ai, ir atsistojo tiesiog. Atsistojo. Kažką šneka su teisėjais. Ar jis ten kažkas. Kažką jis ten. Nu, tiesiog žiūrėkit, aš kas ten vyksta. Aš kol kas paskaitysiu jūsų komentarus čiate. Taip. Šiandien jis gaus spaudimą. Vitalijus Mačiulaitis parašė. Taip, 150 žiūrovų, šaunu, dalinkite su draugais, kad kuo daugiau jūsų pamatytų šią transliaciją, kaip gaudo lietuviai, kaip gaudo šiame pasaulio čempionate poledinės žuklės. Tvarkoj, pažiūrėkim, kas čia vyksta. O čia kažkas. Ar tai didi? Nuleido miškerytę, masalą, avižėlę nuleido. Ir dabar virpins. O Rusijos sportininkas perėjo į kitą eketę. Ir galim pažiūrėti, kaip kitoje eketėje. Ką tik nuleido masalą. Ir pastebėkim, kaip lyderiai šio čempionato, vieni iš lyderių šio čempionato gaudo. Na, tokiais virpinimais keliama meškerytė aukštyn, nuleidžia ir o taip virpina, galim priartinti daugiau. Na, matom, nieko, ilgai, bent prie vienos eketės neužsibūna sportininkai. Nėra kibimo, nėra veiksmo ir jie pereina kitur. Taip. Čia dabar nepasakysiu, kokios šalies
dalyvis, galbūt Lenkijos, ar nepasakysiu kol kas. Galim pažiūrėti. O dabar geras kadras už nugaros ir Rusijos rinktinės dalyvis. Vat. Nu, tokie kadrai, kai du žvejai bent jau matos, įdomiau žiūrisi. Manau, sutiksit, kad tokie va kadrai įdomiau žiūrisi. Ir dar net kas ten trečias matosi dalyvis toliau. Taigi galim taip net kamerą atsukti ir matysis visi trys. Kaip jiems sekas. Kol kas kritulių nėra. Nei lietus, nei lyja, nei sninga, nei nieko. Tai tik vėjukas toks vėsokas pučia. Ilgai neužsistovėsiu, reikia šiek tiek pajudėti, kad nebūtų vėsų. Pažiūrėsim šį sektorių ir po kiek laiko pereisiu į kitą sektorių. Taip. Na, pažiūrėkim. Tuomet visi keturi sportininkai papuolė į kadrą. Pažiūrėkim, kas vyksta. Dabar trys liko. Nu, ilgai neužsibuvo, nėra veiksmo, niekas nekimba. Ir sportininkai bėga prie kitos eketės. O Rusijos sportininkas perėjo į kitą eketę. Pažiūrėkim lyderiai, kaip gaudo. Kol kas matėm vieną ištraukę kaip ir plakiuką. Taip, Lenkijos ten atstovas buvo. Prieš tai va, šis sportininkas tai yra Lenkijos. O kaip matom, kaip bėga. Na čia jie kaip sakant, duoda visą save. Taip. Kol kas pamatom, į kadrą du sportininkai papuola. Jeigu bus veiksmo, kažkurį iš tų dviejų sportininkų aš jums priartinsiu. Pažiūrėsim, kokią žuvį ištrauks. Po kairę irgi matos, į kadrą papuola. Sportininkas, va, matom, ilgai neužsibuvo. Sportininkas šis dešinėje, tai kiek pabuvo ir eina į kitą eketę. Eina į kitą eketę, ieško žuvį, ieško žuvies. Čia kol kas matom, šis sektorius, nu, nematau, kad intensyviai trauktų žuvį. Kol kas šis sektorius, tuoj pasižiūrėkim, čia yra C sektorius. Taip, C sektorius. Kol kas nematau, kad labai intensyviai trauktų žuvį vieną po kitos. Taigi dabar aš matau čia šaliai, galiu prieiti prie Švedijos, ar tai Švedijos biuro sportininkas, nešu kamerą, nešu trikojį tiksliau. Nešu trikojį. Sweden, taip. Matau, nugaros parašyta Sweden. Švedai, nu, nėra iš lyderių. Bet iš arti parodysiu, kaip jie gaudo, švedai. Taip, švedai. O, prie pat manęs. Nu, manęs per 5 metrus kažkur. Aš jums priartinsiu prie pat.
prie tos virvutės, tos zonos išsigrėžė eketę ir gaudo. O ten kažkoks ginčas užvirė. Gal parodysiu aš jums. O jau keikiasi ten kažkai lenkiškai ir kaip kažkas. Latvijai su lenkais kažką susikivirčijo. Ten teisėjai padeda išsiaiškinti tuos visus dalykus. Viskas sprendžia tuos ginčus teisėjai. O ten. Tai va, ir suprantat, būna šitų tokių dalykų. Sunkiau su tais teisėjais. Va, kažką teisėjas pamatė. Bėga. Kažkas skundžiasi kažkuom. Va, atstumą matuoja, kad nėra 5 metrų. Iki kito sportininko. Va. Pakelia ranką, kad per daug arti priejo kitos žvejas, dalyvis varžybušių. Ir teisėjai meruoja su metru atstumus tarp vėliavėlių, tarp ekečių. Jeigu randa, kad per daug arti išsigrėžė eketę, gauna geltoną kortelę. Kol kas lietuvis mūsų sportininkas į šitą dalyką nepapuolė, nes jis kažkur nuo viso šio reikalo kitur yra. Taigi jis, kol čia vyksta matavimai, kol čia vyksta tie ginčai su teisėjais, lietuvis mūsų Marius gaudo žuvį. Pamenysiu aš jums priartint, jis ten kažkur kampe. Taip, ne šitas. Va, mūsų Marius. Kol čia gaišta laikas su teisėjais žvejai, tai Marius tuo metu žvejoja ir negaišta laiko bereikalingo su ginčiais. Ginčydamasis su teisėjais. O mūsų Marius Mičiauskas bėga nuo kėties iki kėties. Čia visi jie taip laksto. Nes kiekviena minutė yra svarbi. Mariui patarinėja Gintautas. Matom, va šalia Gintautas yra. Duoda patarimus. Sekundėlė. Taip, sugrįžo, šiek tiek pasitvarkiau reikalus.
Matom, išsigrėžė vieną eketę, kitą eketę. Ir čia Marius strateguoja. Taip, kol kas labai nematau intensyviai, kad čia kažkas kilotų rankas, kažkas labai intensyviai gaudytų. Šis sektorius šiek tiek toks nelabai kol kas pasižymė, kad trauktų žuvį. Daugiau matau tą greito rankų tokį aplink rankas valo sukimą, negu kad žuvies traukimą. Taip, tai bandysiu pereiti prie kito sektoriaus. Ir kažką jums parodyti. Gerai, dabar ryšys geras. Einu tolyn. Prie kito sektoriaus šiek tiek sekundėlę. Reikia ir pirštinės užsidėti, nes stovas metalinės. Ir su plikom rankom prie tokio minus vieno. Visoka. Prie minus vieno paimti metalą į rankas. Su pirštinėm bus pats tas. Taip. Imam stovą ir nešam. Kol kas, kol pereisiu į kitą tašką, galit atsipūsti, atsikvėpti. Jeigu kažką pamatysiu įdomesnio, stovą padėsiu ant žemės ir bandysiu jums priartinti, parodyti kažkokį įdomų kadrą. Na čia va gera zona, gera vieta, iškart matos 5 sportininkai. Į kadrą papuola. Tik tais jie ir tolėliau ten. Kažką pagavo vienas, pažiūrim ką ten traukė. Ten iš toliau matom. Kažką pagavo. O už jo matom mongolas, mongolijos atstovas, gaudo. Taip, bandykim priartinti, pažiūrėti, kurio šalies čia tas sportininkas. Ant aprangos nelabai kol kas matosi, nėra parašyta nieko. Matom netgi veiksmo kamerą užsidėjęs ir žvejoja. Mongolijos atstovas atėjo čia šalimais. Dabar į kadrą papuola netgi kiek čia jų, tikrai daug tų žvejų. Matom, šalia va Latvijos atstovas gaudo. Ir jeigu bus kažką įdomaus, iškart priartinsiu, jeigu bus kažką įdomaus parodyti. Štai pagavo tulumoje matosi žuvį. Gal kažkiek matėsi, ką ten ištraukė. Kol kas palieku tokiam bendrom plane vaizdą. Ir bus veiksmo, priartinsiu. Tuo metu šiek tiek pažiūrėsiu. Bet matom, nėra tokio intensyvaus. Va, kažką mongolijos atstovas pagavo. Lakiuką. Taip, bonusinė žuvis. Šaunuolis, mongolijos atstovas.
Jie kol kas nėra lyderiai, tai labai baimintis nėra ko, bet viskas gali apsiversti, kas buvo vakar ne lyderis turnyrinės lentelės apačioje, šiandien jau gali viskas apsiversti ir pasikeisti. O ten kažką pagavo tolumoje. Taip pat plakiuką panašu. Matai. Gerai, kol kas palieku tokį bendram plane vaizdą. Aš įsijungsiu telefoną, pažiūrėsit, ką jūs ten į čatą prirašėt. Kiek čia jūsų žiūri tą transliaciją. 158 žiūrovai, šaunu, ačiū, kad žiūrit. Maksis parašė, kad labai geras rakursas, palik taip, man irgi šis rakursas patinka, nes iškart labai lengvų judesių galiu bet kuriuo metu priartinti ir kažką įdomaus parodyti. Tai perskaičiau komentarus. Taip. Kol kas bandau. Žiūriu iš arti, kaip ir kiti gaudo, kaip kitiems sekas. Matau ir Mario. Kol kas nieko nepagavo, matau, vynioja ant rankos valą ir bėgs prie kitos eketės. O čia tas sektoriaus pakraštys visai sėkmingas. Mongolijos atstovas vėl pagavo kažką. Nu, šiek tiek veiksmo atsirado. Šiek tiek veiksmo atsirado ir įdomiau jau žiūrėti. Pažiūrėkim, kaip jis čia pagauna tuos plakius vieną po kito. Ką jis čia taip daro? Kaip jis čia virpina? Priartinkim, pažiūrėkim Mongolijos atstovą šiame čempionate. Jau antrą žuvį pagavo per kokias 5 minutės. Išsikvietė teisėją. Mongolijos atstovas klausė, ar yra 5 metrai. Kažkokie. Čia va, užvirė diskusijos dėl atstumų, va, galim pažiūrėti, kaip čia viskas aiškinusi tuos dalykus. Tu esi už krašto takas?
Nes rado priorityvę vėliavėlę kitą, nesiekia 5 metrų. Nu, bėga kitas teisėjas. Ir aiškinsis, kas čia įvyko. Va ir Suomijas po dešiniam mėlyno striukė balta kepuraitė atstovas kažką aiškino dėl tų vėliavėlių, dėl tų atstumų, kas pirmesnis pastatė vėliavėlį ir taip toliau. Parodė liuksą Mongolijos atstovui, kad viskas tvarkoja, kad nėra ko pergyventi. Štai matuoja atstumą. Gerai, ilgai neužsibūkim čia prie šio taško. Kol kas labai veiksmo nėra, buvo vienas kitas plakis iš eilės. Šiame sektorėje bandykim pereiti kitur. Taip. Bandysim pereiti kitur. Šiaip atėjo vienas iš lyderių čia prie manęs, gal dar neikim. Pažiūrėkim, kaip Suomijos atstovas gaudo. Matai, netgi koja ištiesė, kad į kamerą nesimatytų labai. Neaišku, ar čia specialiai, ar kaip, aš galiu taip. Paeisiu kiek į šoną ir viskas matysis kaip ant delno. O taip va. Ir pastebėsim. Taip. Nu, su tais nančiakais kaip gaudo. Matom, kokia įdomi meškerytė, nančiakai. Vadinasi. Finland, Suomija. Užrašyta net ir ant striukės, ir ant kojos to rūbo. Nu ir pažiūrėkim, kaip lyderiai špijoja. Jie vakar surinko mažiausiai būdos taškų. Sužvejojo geriausiai per visus sektorius. Nu ir pažiūrėkim, kaip lyderiai. Kaip sekas vakar dienos lyderiam, suomiam. Aš tuo metu patikrinsiu mikrofono lygius. Taip, su mikrofono lygiais viskas tvarkoja, kol kas baterijų dar keist nereikia. Ryšys, panašu viskas tvarkoja. Toj peržiūrėsiu komentarus, į čatą pažiūrėsiu. Ką jūs ten, va, pagavo plakį, brūtas į tokį idealną paėmę. Na, čia va šis kampas C sektoriaus visai geras, bet jau jis yra užimtas vėliavėlėmis ir ne bet kas jau čia lietuvis nebelabai yra teis, nes va yra tos vėliavėlės sustatytos šiame kampe ir daugiau 5 metrų spinduliu prisertinti kitas žvejas prie tos vėliavėlės nelabai ir gali. Tiksliau prie kėties, kur yra pastatyta vėliavėlė. Taip, pažiūrėkim čiatą, 170 žiūrovų, šaunu. Taip, čia visai kita ežero pusė, galim sakyti. Kol kas į čiatą daug nerašo, ramu. Vat, geras rakursas, atėjo dar vienas Lenkijos atstovas. Iškart matom du žvejai,
kaip gaudo. Lenkijos atstovai kol kas nėra lyderiai tarp penketuko. Iš pavakar turnyrinės lentelės. Lyderiai yra Suomiai kol kas. Pagal baudos taškus. Ir pagal rezultatą bendrą. Svorį tą. Matom, ilgai neužsibuvo, 5 minutės pabuvo. Suomijos atstovas susiviniojo valą ir tikriausiai pereis prie kitos eketės. Ir jau pradėjo, žinokit, linoti, lašnuoti. Pradėjo lašnuoti. Ką tik mačiau Lietuvos rinktinės narys Marius pagavo plakę tolumoj, nespėjo priartinti. Jums parodyti. Žiūrėkim, kaip įdomiai Suomio taktika. Pabuvo vienam kampe, bėga į kitą sektoriaus pusę. Matom, kokia įdomi taktika. Ne tai, kad vienam taške, bet keičia. Į patį galą nubėgo. Na, dabar pažiūrėkim. Ar ten jam geriau seksis. Ką tik buvo čia prie manęs. Ir va toks rakursas, manau, geras. Nes tolumoje matosi iš kito sektoriaus dalyvis. Pažiūrėkim, kaip čia gaudo tie vakarykštės dienos lyderiai. Na, Lenkas, matau, šalia manęs taip pat jau vynioja meškerį. Bėgs į kitą tašką. Na, jau pradėjo toks lengvas lietutis. Lengvas lietus. Lašnuoti, krapyti, kaip čia. Pradėjo krapyti, lašnuoti. Na, vėjas kol kas stipriai nepučia. Na, matom, vėlgi pabuvo 5 minutės prie kėties, nieko nepagavo. Ir bėga Suomis prie kitos kėties. Šalimais esančius. Va, papuola ir dar vienas dalyvis į kadrą. Labai geras rakursas. Kameros. Ir stebim, kaip gaudo Suomis su nančiakais. Taip, kol stebėt Suomi ir dar šalia kairėje vieną dalyvį pažiūrėsiu čatą. Taip, 177 žiūrovai, kažkas rašo, kad 181 buvo šaunu, kad žiūrit, kad palaikot Lietuvos sportininkus šiame poledinės žuklės čempionate Suomijoje. Spauskit laikus ant šio video. Taip, netoli manęs atbėgo ir mūsų Lietuvos sportininkas. Štai Marių matom. Matom Marių šalimais. Ateina Gintautas, patarinės Mariui. Gintautas buvo
Gintautas yra Mariaus akis. Kaip sakant, žiūri viskas, kas aplinkui vyksta, duoda patarimų. Duoda patarimų. Kol kas kaip sekas Mariui, negaliu pasakyti, aš jo intensyviai nestebėjau. Bet ir kalbinti, tiesa, negaliu kalbinti nei Gintauto, nei Mariaus. Ir jeigu kalbinsiu, bus kaip geltona kortelė tam dalyviui, kurį prakalbinu. Na, matom, ramu. Pažiūrėkime Mariuką kokias porą minučių, kaip gaudo. Kaip čia vat, kaip jam čia sekas. Mariu, pažiūrėkim porą minučių. Nebus veiksmo, perėsim į kitą tašką su kamera. Kol kas matau vienas kažką pagavo įdomaus. Gal spėsiu priartinti kažkokią didesnę žuvį kaip ir. Va, plakiuką. Neblogą tokį. Čia pagavo. Arba nežinau kurios šalies atstovas. Matom, ant dėžės netgi YouTube ženkliukas yra. Tikriausiai šis dalyvis turi savo YouTube kanalą, nes jis, matom, ir su kamera veiksmo filmuoja savo varžybos. Šis dalyvavimas šiuose varžybose. Na jau vėjas, žiūriu, pakilo netgi, nusuka man kamerą. Tuoj pareguliuosiu šiek tiek. Matom, ant dėžutės YouTube ženkliukas. Ir turi savo kanalą. O, vėl pagavo. Per minutę antra žuvis. Bet šį kart mažesnė. Šį kart mažesnė, bet visai sėkmingai. Šitas pakraštys. Na, pastebėkim, čia dabar yra veiksmo, yra ką pažiūrėti, kaip pagauna žuvį. Pastebėkim. Trečią valandą šiandien bus svėrimai. Svėrimus transliuosim tiesiogiai. Svėrimai čia netoli šio ežero, kažkur už 15 km. Yra patalpa, kažkokia tai sporto salė. Ir bus sumuojami visi rezultatai. Taigi kviečiu visus, apie 3 valandą bus transliacija. Aš ją gal netgi pusvalandžio anksčiau įjungsiu, kol galėsit po truputį rinktis ir stebėti. Taigi, kol kas labai vaikščiot po sektorius nesinori, dėl to, kad nesinori, kad šitą transliaciją nutrūktų. Pradžioje transliacijos vienoje vietoje buvo labai nestabilus ryšys. Bijau, kad nebūtų ir kitur paėjus tokia pati situacija, jeigu nepastebėsiu, kad nustojo transliuoti, nutrūks transliacija ir pratęs transliaciją galėsiu tik tais į kitą nuorodą YouTube'o. Taigi labai lakstyti irgi negaliu su kamera dėl ryšio stabilumo stokos. Pagavo Marius kažką, pažiūrėkim, ką jis pagavo. Kažkokia nebespėjo priartinti. Nebespėjo priartinti. Štai va čia gaudo Marius, jam patarinėja Gintautas. Kažką buvo pagavęs.
Taip, tai yra C sektorius, jis kol kas nepasižymė aktyvę žuvimį. Nu, vėl pagauna šis dalyvis. Ir vėl, bet šį kartą nedidukė, neplakis buvo, panašu. A, tai... Tai gali būt gal... Jam už nugaros matau Latvijos. Štai čia va yra... Iš Latvijos. Kažkoks tai treneris. Arba perduoda informaciją, kad kaip sekas visą kitą. Arba tai yra Latvijos rinktinės sportininkas ir jam patarinėja. Nu, atbėga dar vienas sportininkas šalia šio. Dabar neblogas rakursas, iškart 3 sportininkai. Taip, pagal aprangą negaliu dabar pasakyti, pabandykim priartinti. Pažiūrėt, kas čia. Va, žiūrėkit, ir vėl traukė. Nu, va, ten, kaip sakant, eketėjau, yra toks posakis. Užvirė ar užsidegė. Užsikūrė eketė, va toks yra posakis. Užsikūrė eketė, bet matom, jau keletą mažyčių žuvyčių pagavo. Pereina į šalia esančią eketę. Ir bando pagauti, tik bando surasti baltą žuvį, tai yra plakį. Porą pūgžliukų pagavo ir iš kart nusprendė sportininkas perėti prie kitos aketės. Taigi dabar netoli manęs jau matau Mario Jačiauską. Kol kas ramu. Bent jau labai nematau, kad intensyviai kiptų. Va, vėl traukė. Ir vėl pagavo, nu, kažką matom. Ir vėl panašu jau buvo nusiunę žuvis. Plakis. Panašu plakis. Taip. Ten va yra auksinė ketė. Tam dalyviui auksinė zona. Va, ir mūsų Marius net priėjo arčiau dalyvių. Štai matom Marių mūsų. Pažiūrėkim. Va, matom, Mongolijos atstovas traukia žuvį. Va, labai geras rakursas, palikim. Į kadrą telpa ir Marius Jančiauskas, ir Mongolijos atstovas, ir kiti šio čempionato dalyviai. Paliksiu aš jums taip šį vaizdelį. Pažiūrėsiu tuo metu, ką prirašėt į čatą. Tuo įsijungsiu YouTube'ą ir pažiūrim. 184 žiūrovai. Labai šaunu, kad žiūrit, kad palaikot Lietuvos sportininkus šiame pasaulio čempionate. Taip, ką čia prirašėt įdomesnio. Taip.
Marius Mariauskas, pritrauk nierką. Nierką vakar daug rodžiau, šiandien parodykim to, ko nematėm vakar. Tai yra Marių, pažiūrėkim, kaip gaudo. Vėliau dar bandysiu kitur į kitą sektorių nueiti, bet vėlgi tas ėjimas per sektorius šiek tiek baugu, kad ryšys nenutrūktų, nes nutrūkus ryšiui nutrūks ir ši transliacija. Mindaugas M. Eik suomius pakalbinti. Jeigu eisiu kalbinti suomius, gausiu mūsų komandą, ar aš pats, nežinau, ten gal net mūsų komandą, nes aš mūsų komandos atstovas esu, geltono kortelę. Taisyklės draudžia kalbinti dalyvius, kalbinti trenerius, presai. Taip, žiūrim, ką čia dar. Belarusas Vitalijus Mačiulaitis, taip. Neriuks viską žvėjui, ukrainiečiai rodo, tegul rodo. Arūnas Pelenis laikas spaudžia, ačiū Arūnai. Gerai, jau matom, kaip gaudo sportininkai. Lietus jau šiek tiek stipresnis vis darosi. Jau lašnuoti stipriau pradėjo. Tikrinkim mikrofono lygius, ryšį, viskas kaip ir tvarkuoja, kol kas nereikia keisti baterijų mikrofonam. Na va, C sektoriui yra kas pagauna, yra ir kas nelabai pagauna. Rusijos sportininkas pasirinkęs kitą šiuo sektoriaus kampą, visai kitam šone gaudo Rusijos atstovas. Marius vinioja meškerę ir dairosi, kur čia dar bėgus, kur čia perėjus į kokį tašką. Matom, kiti traukia žuvį vieną po kitos. O Marius taip pat bando atrasti eketę, kuri užsikurtų. Matom, Marius grėžia eketę naują, bandys gal joje pagaudyti. Greta štai atbėga ir... Suomijos rinktinės narys grįžo atgal, matėm. Šiek tiek vienam kampe, šiek tiek kitam Suomijos rinktinės narys pagaudė ir man čia bebūnant grįžo atgal. Marius, matom, palumoj pasijaukino eketę. Mongolijos atstovas kažką pagavo. Dabar priekyje yra turnyrinės lentelės lyderis, kaip sakant, atstovas Suomijai, Suomijos atstovas, sportininkas, poledinės žuklės,
Пожрекем, как все вам сякас. Толумое мато Марius. Dar grėžia vieną eketę. Ir matom šalia pasidės graštą ir bandys gauti žuvį. Kol kas Marius intensyviai laksto per eketes ir ieško, kur yra veiksmo. Nu, vėl Mongolijos atstovas pagavo žuvį, matom. Na ir užstojo vaizdą visą. Pabandykim pereiti, aš šiek tiek pasistatysiu kitokių rakursų kamerą. Nuo tokių karakrosų, tada viskas matysis. Matom, už Mongolo yra ir mūsų Marius. Čia tas kampas gerai einasi, sektoriaus kraštas, visi susirinko į šį kraštą, o matom, talumoje kažką pagauna, sportininkas, kažką nedidelė žuvis, gal net ir pūgžliukas. Na, o ten Marius mūsų. Visi palaiko Mariu. Kol kas pamandysiu, perstatysiu kamerą. Šiek tiek kitokių rakursų va, matysis daugiau viskas veiksmo. Ir Marius ten kampe į kadrą papuola. Ir man šiek tiek kamerai netaip į objektyvą lietaus lašai kliūno iš šios pozicijos. Taigi, su ryšiu žiūrim, ar viskas tvarkoja, ryšys stabilus. Vėl Marius viniuoja meškerytės, vėl matyti ieškos ir sėkmingo sektoriaus, kurio žuvies kol kas sunkiai. Tai sekas, kiek matau, bet laiko dar yra ir gali būt, kad vėliau suaktyvės ta žuvis. Marius negali per daug prieiti o šių dalyvių, kurie traukia vieną po kitos žuvį. Yra 5 metrų spindulio riba. Na, lietus vis smarkiau lyja, lašnoja.
Nebe taip smagu čia ir darosi būti. Bandyt gal tada reiktų pereiti į kitą sektorių. Jeigu eit, tai čia kažkur 100 metrų. Reiktų nueit, kad kažką įdomaus jums parodyti. Ir ten neaišku plius ar ryšys dar bus perėjus. Ar nenutrūks transliacija. Čia manau visai geras rakursas. Nu, šiek tiek galiu dar tą rakursą pakeisti. Va, Marius ką tik pagavo, kažką matom traukia. Nedidelę žuvį ištraukia, galbūt pūgžliuką. Kiekvienas taškas yra svarbu. Kiekvienas taškas yra svarbu. Ir šalia Mariaus dar sportininkas atėjo už 5 metrų grubiai. Visi susibūrė šioje zonoje. O ten tolumoje pasilikęs, matau, yra beruots Rusijos atstovas. Pabandykim priartinti, pasižiūrėti. O ten sektoriaus gale yra užsilikęs Rusijos stovas. Galim pažiūrėti, kaip sekas kitam sektoriaus gale žvejuoti. Gal jis čia specialiai neina artyn. Gal ten viskas gerai sekasi gaudyti. Aš tuoj sekundėlę pataisysiu. Aš priartinsiu ten Rusijos rinktinės dalyvių, gal čia protingai jis daro ir ten viskas gerai kimba. Tuoj sekundėlę. Va. Pažiūrim, gal čia viskas taip vis atsiskyręs nuo visų, nuo bendrai visų. Pastebėkim šiek tiek, kaip vakarykštės turininės lentelės lyderis gaudo. Matom ir kairėje Nerijus Budrys į kadrą papuola. Va, puikiai proga pažiūrėti top lyderius vakarykštės turininės lentelės. Nerijus Budrys matom. Va, labai geras kadras. Galim pasižiūrėti ir lietuvis kaip gaudo, ką pagauna. Ir to pačiu Rusijos atstovas, aš dar pabandysiu priartinti optimaliai, va, viskas, ką galiu padaryti. Pilnai va priartinau. Visi palaikykim Nerijų Budrį, ką matot dabar ekranuose, telefonu, kompiuteriu, televizoriu, kas žiūrit per smart televizorius. Palaikykit Lietuvos rinktinės dalyvius. Spauskit laikus. Taip pat dalinkite šiuo video su draugais, kuo daugiau jūsų palaikys Lietuvos rinktinę, tuo bus smagiau mums, kad jūs palaikote. Šiandien yra paskutinė lemiama čempionato diena. Šiek tiek rusas, matau, perėjo į kitą eketę. Na ir pažiūrėkim, kaip va. Nerijus šaunuolis vėl pagavo kažką. Tokiais tempais panašu darbuojasi kaip ir vakar. Vakar Nerijų tiesiog ilgai filmavau, vienas po kitos žuvelę traukė. Aš tuoj pasižiūrėsiu, labai lašnuot pradėjo, ar į objektyvą neprikrito lietaus lašelio. Lietaus lašelio neprikrito į objektyvą. Ką tik atėjo prie manęs Latvijos atstovas pasižiūrėti į ekranėlį, nes, nu,
ką aš ten filmuoju, ką rodau. Na, bet jis gali prieiti, pasižiūrėti, bet tačiau aš su juo negaliu nieko bendrauti. Tiesiog. Nerijus, matom, vėl traukia žuvį, labai šaunuolis Nerijus. Ten sektorius su B ar D, D gal. D sektorius tikriausiai. Bijau suklyst, galite čatą parašyti, bet tai ne esmė. Kol kas Nerijus palaiko tempą, matom. Traukia puikiai žuvį. Aš tuo metu pasižiūrėsiu, kaip čia sekas mūsų lietuviui, kuris čia dabar sėdi. Taip, jis matau į sektoriaus kampą perėjo Marius. Bet jis ilgai neužsibūna vienoje kitėje, pabūna vienoje, va dabar patį kampą sektoriaus atėjo. Ir bando kažką pagauti, iškrapštyti iš tos eketės. O mes dabar žiūrėkim Rusijos rinktinės dalyvis, kaip žiūrėjo, ir matom tolumoje Nerijus Budrys. Šiek tiek gal priartinsiu daugiau. Va. Ir pažiūrėsiu į čatą, ką jūs ten prirašinėjot, kiek čia jūsų žiūri. Tuo įsijungsiu YouTube'ą ir pasižiūrėkim, ką čia jūs prirašėt. 168 žiūrovai, šaunu. Va, iškart pasipylė, nierka pavaryk. Į komentarai čiate. Nierka go, go, go. Sako, mongolai kažką gaudo, zona gali būti. Parašė Vasė Kozienkov, go, go, go. Tikriausiai žiūri šią transliaciją ir Rusijos sportininkai. Tai irgi skaito čatą, žiūri, kas ką parašė. Taip, žiūrim mūsų Nerijų Budrį, kaip jiems sekas. Ir vakarykštės lentelės turnyro lyderį, Rusijos atstovą. Puikiai proga stebėti sportininkus. Va, Rusijos atstovas kažką pagavo. Kažką pagavo. Tuo pačiu ir Nerijus neatsilieka, irgi traukia žuvį. Labai, labai geras, gera pozicija kameros. Iškart galim stebėti du sportininkus. Ir nereikia lakstyti po tuos sektorius. Viską galiu priartinti, pritolinti kameros pagalbą. Tokiu būdu nereikia lakstyti. Taip, dabar pažiūrėsiu, kaip sekas mūsų Mariui. Jis čia šalia, netoliese, kažkur turėtų būti. Taip, kur tas Marius mūsų. Taip, vėl jis ten matau kitoj. Buvo kampe. Taip, kampe. Ir panašu pagauna. Viskas tvarkoj. Marius pagauna žuvį. Perbėgęs vat, į sektoriaus kampą. Kol kas nesuksiu objektyvą. Viskas šaunu. Panašu Mariui pradėjo sektis. Ir matau tolumoje kažką ištraukė. Taigi, pažiūrėkim. O Rusijos rinktinės sportininkas vėl perbėgo kažkur tai. Tuoj sekundėlę. Nusisuko man čia kamera. Taip, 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 kur ten viskas buvo veiksmas.
Ten Nerijus, matom, tolumoj darbuojasi iš pėties. Taip, o kur va, o Rusijos atstovas nubėgo. Čia va, Suomiai lyderiai, galim dabar šiek tiek pažiūrėti, va, pagauna, matot, iš kito sektoriaus kampo kažką pagavo. Kažką plakiukas, toks geras delninis. Na taip, čia jau kiekvienam sportininkui skirtingai sekasi, matom. Kiekvienam sportininkui skirtingai sekasi. Ir pažiūrėkim, Suomis kaip gaudo ir Beruots. Na, nepasakysiu. Iš aprangos, kuris čia po kairę pusę sportininkas. Neįžiūriu į mažą kraniuką kameros. Taip, matau, objektyvas šiek tiek lašiukais jau aplipęs. Nuo lietaus pabandysiu šiek tiek pavalyti aš tą objektyvą. Štai, pavaliau šiek tiek objektyvą, bet žiūriu, pabloginau situaciją. Tuoj sekundėlį išsitrauksiu sausą servetėlę turiu, pasiruošęs tam reikalui ir pavalysiu su sausa. Taip, su sausa pavalysiu. Štai. Nuvaliau tos polę. Ir dabar turėtų būti geras vaizdas. Na, o Marius, pažiūrėkim, kaip jiems sekas. Taip, Marius, matau, kol kas vienoje kėtėjų gaudo. Ir nebesiblaško taip po visą šį sektorių. Panašu, Mariui ten gerai sekas. Nebesiblaško Marius po visą sektorių, nebelaksto skersai išilgai, kas buvo iki šiol. Vis nerasdavo to žuvies. Taip, šiek tiek lietus paaktyvėjo. Aš mikrofoną paslėpsiu į vidinę kišenę. Dabar mikrofoną tiesiai lietaus lašai krenta. Kol kas paslėpsiu į vidinę kišenę mikrofoną. Paslėpiu. Šiek tiek matau problemas atsirado. Šiek tiek kažko sunkiau pereiti į kitą tašką. Kažko su ryšiu susilpnėjo. Perėjau porą metrų į kitą vietą. Taip, stebiu ryšį, atsigavo. Va, pakeičiau 5 žingsnius į kitą pusę perėjau, iškart pradėjo ryšys normaliai gaudyti. Na ką, pasilgom lietuvių, kaip gaudo. Pažiūrėkim. Sekundėlę, kažko man čia su ryšiu nepatinka. Pradėjo labai nebegaudyti. Tuoj aš pasižiūrim. Pradėjo labai nebegaudyti ryšio. Ai. Kur čia man tą ryšį surasti dabar? Dabar man reikia renginėti ryšys, bandysiu kitur. Bandau kitur. Čia irgi gero ryšio nėra. Perdavimas labai. Ryšys kitur pereiti. Va, šituos dalykus visus turiu kontroliuoti ir tai nėra lengvas darbas.
Daryti tiesioginę transliaciją. Turiu žiūrėti ne tik į kas vyksta, bet ir tuo sekundėlę. Perėjau dar 10 metrų į šalį. Na ir čia normaliai ryšys žiūriu. Bet irgi momentais silpnas. Gerai, paėkim dar šiek tiek į šalį. Taip. Pažiūrėkim, kaip čia ryšys. O čia geras. Gerai. Eisiu į kitą sektorių. Nes tam sektoriui, kur buvau, momentu labai susilpnėjo ryšys. Dabar pažiūrėsim iš kito sektoriaus, kaip gaudo žvejai, sportininkai. Va, čia normaliai. Na, pavyko atstatyti transliaciją. Transliacija nenutrūko. Pažiūrėkim, koks čia tas sektorius. Tai yra B sektorius. B sektorius, štai, ukrainietis kaip tik. Taip pat turnyrinės lentelės lyderis. Galim pažiūrėti, kaip gaudo ukrainietis. Kažką pagavo, matom. Pažiūrėkim, ar su ryšiu viskas gerai. Taip, ryšys pavyko statyti žiūrovai transliaciją, nes mačiau, pradėjo trukinėti. Šiek tiek duomenų srautas buvo nestabilus. O aš perėjau kažkur nuo prieš tai buvusios vietos apie 30 metrų. Ir viskas puikiai. Tai vat viską turiu kontroliuoti, tai nėra labai lengva. Taip. Pažiūrėkim, kaip čia ukrainietis gaudo. Taip pat lyderis iš. Pagal vakarykštės lentelės rezultatus. Taip, o tolumoje matau Marius. Mūsų Marius. Kol kas. Kol kas. Kol kas nepagauna, bet meškerytė virpina, matau. Gerai. Paimsiu kitą va tokį va vaizdelį, ką aš matau čia stovėdamas. Na ir galėsiu priartinti jum. Kai kažkas kažką trauks, galėsiu priartinti. Va ten tolumoje matom Suomi su nančiakų sistema gaudo. Ir kol kas visi į vieną kampą susigrūdė. Netgi dar vienas atėjo. Estonija parašyta Estas. Šalia šio ukrainiečio. Bandys taip pat šiame kampe gaudyti. Pažiūrėkime laiką, kiek čia laiko liko iki varžybo pabaigos. Dabar pusė 12, tai dar 1,5 valandos. Iki varžybo pabaigos. Taip, žiūrovų 163. Taip, pirmoje matau Rusijos atstovas, galim pažiūrėti. Va ten. Šį rakursą. Po dešinį Rusijos atstovas, po kairę kažkas, nežinau. Viena apranga labai toli, tas žvėjas sportininkas.
Galiu šiek tiek tai paimti, matysis visi trys tada, bet jau iš toliau, iš toliau. Taip, kas čia dar vyksta, aš matau. Šiame sektoriuje dabar pamanysiu surasti lietuvį, tai yra B sektorius, bet jis, jeigu yra, jis yra tolumoje. Tolumoje ir... Nusisukęs nugarą. Taigi... Ne kažką ir pamatysit. Jeigu ir priartinsiu mūsų lietuvių šiame sektoriuje, B sektoriuje, tuoj pamatysiu pažiūrėti, kas gaudo B sektoriuje. B sektoriuje gaudo iš mūsų dalyvių, aš pažiūrėsiu tuoj lentelę. Taip, B sektoriuje, šiame sektoriuje. Taip, B, Arūnas Koska, va, tai yra B sektorius. Šiame sektoriuje dalyvauja Arūnas Koska. Ir šiek tiek pabandysiu jį priartinti, bet bus iš nugaros. Taip. Pabandykim priartinti Arūną Koską, surasti, kur jis yra šiame sektoriuje. Bet pamatom, jeigu jis ten, o čia panašu gali būti, nusisukęs nieko nesimato. Taip, na, galim nebent spręsti pagal rankų judesius, ar pagauno ar nepagauno. Nes... O čia panašu, kad Arūnas Koska, bet ne, dar galiu klysti. Pagal batus, raudonas spalva. Ne, gal ir ne Arūnas. Panašu, va, radau Arūną. Taip, Arūnas panašu, galbūt čia sėdi. Taip, balta dėžutė. Nu ir pažiūrim, kaip sekas Arūnui Koskai. Vienas iš vakarykščių lyderių. Vienas iš vakarykščių lyderių. Tuoj nureguliuosim. Ar dažnai jau ten kažką iškelia į viršų. Taip, su ryšiu viskas tvarkoja, matau. Taip, panašu, kad čia Arūnas Koska. Matau, tolumoje Vytautas sėdi ant kėdutės. Kad ne taip pavargti. Ir viskas tvarkoja. Bet kol kas matom... Ir matom, kol kas irgi ramiai Arūnas Koska sėdi. Taip, žalia kepuraitė. Daug judesių nėra. Kažkokių rankos. Aukštyn, kad keltų kažką stipriai. Tai va tas sektorius, kur buvo prieš tai. Kur iš pradžių transliacijos kaip ir neaktyvus buvo, dabar jis suaktyvėjo. Ir matau... Visi susibūrė į vieną tašką, netgi ir Rusas arčiau atėjo, kur prieš tai rodžiau transliaciją. Vėl mantau mongolas traukė tam sektoriui, kur prieš tai filmavau, transliavau. O ką tik pargriuvo sportininkas, paslydo. Ką tik sportininkas bėgo ir paslydo štai. Praras dabar jis daug laiko, kol susirinks viską. Na taip, čia jau tokie visokie dalykai, paslydimai, pargriuvimai būna. Ir teisėjai paklausė, ar viskas tvarkoja, matau. Ir
renkasi dabar daiktus į savo dėžutę. Ir gerai. Štai kažką Rūna Koską traukia, matom tolumoje. Rankų judesiukai jo išduoda, kad pasikimba. Kad pasikimba. Šaunuolis Rūnas Koska. Taip toliau, nes šiandien lemima diena. Ir reikia bent jau kuo mažiau baudos taškų surinkti turnyrinį lentelį, kad būtumėm prie lyderių. Taigi pažiūrim, dar kažkiek Arūną Koską jau pastebėkim ilgiau. Kaip jiem čia sekas. Bet šis sektorius kažkaip ramesnis yra. Pažiūrėkim, ką jūs į YouTube parašėt į čatą. Taip. Kol kas telefono irgi nelabai žiūriu galiu traukti. Ekranas jau visas šlapias. Tinsa. Perbėga Rūnas į tą tašką ir bandys iš kitos eketės kažką ištraukti, bandys pagauti žuvį iš kitos eketės. O tas sektorius, kur prieš tai buvo, visi susibūrė į vieną zoną ir intensyviai traukia žuvį. Bet ten jau stovėti nelabai galiu, nes ten ryšys trukinėja. Propuola ryšys. Štai čia, kur esu, viskas tvarkuoju su ryšio. Taip, pažiūrėkim, kaip su mikrofonais, ar viskas tvarkuoja. Kol stebim, kaip sekas Arūnui Koskai, aš patikrinsiu, viskas tvarkuoja. Taip, vėl Arūnas Koska, matom, traukia kažkokią žuvį. Kiekime, tai bus, tai yra plakis koks. Ir Koska, kaip visada, laiko savo tempą. Gerai, tada užtenka Koskos ir žiūrim čia, kas vyksta. Pažiūrėkim, kas vyksta čia. Na, matom, čia šiame sektoriuje visi iš į kampą taip susirikiavę. Susirikiavę iš į kampą. Taip.
Taip, tai yra šalia manęs Estijos dalyvis. Pažiūrėkim ten tolumoje Rusijos atstovas kaip gaudo. Per daug neužlaikysiu viena, ant vieno žvejo kadro, kad nebūtų kaip nuobodu žiūrėti. Šiek tiek vieną, kitą žveją parodys iš arti. Taip, Rusijos rinktinės dalyvis nieko nepagavo. Pereina į kitą eketę. Taip. Štai matom, pagauna kažką. Kažką pagauna. Tik neaišku, kokios šalies čia atstovas. Neblogas rakursas, kadrą papuola 3 žvejai. Vesti. Net visi 4, matau papuola kadrą. Trečią valandą bus svėrimai. Kviečiu žiūrėti tiesioginę transliaciją ir išsvėrimų, bus turininės lentelės rezultatai. Pagal juos bus galima spręsti, kaip kelintą vietą paėmė lietuviai, kuriuos mes ir palaikom. Taip, Marius Mariauskas, ačiū, kad čiate bendrauju su publika. Aš labai judėti negaliu, nes tada gali perėjusi į tašką B kažkur, tai gali būti nestabilus ryšys. Ir tada nutrūks. Bet kadangi jau varžybos įpusėjo, manau, surizikuosiu, pasiimsiu stovą ir eisiu į tolin. Pažiūrėsim iš arčiau Arūnas Koska kaip gaudo, manau, norit dar visi pamatyti Arūną Koską, kaip jiems sekas. Šiek tiek kol kas nešu kamerą, stengiuosi išlaikyti ją tiesiai ir pažiūrėsim kaip dabar stabtelsiu, pasižiūrėsiu kaip surišiu. Taip, čia atėjus, kol kas ryšys viskas tvarkoj, galiu į tolin, nes paėjus 10 metrų ar ten 15 turiu stabtelti, patikrinti transliacijos ryšį, ar nepablogėjo kokybė. Jeigu kokybė pablogėjo, turiu grįžti atgal. Taip, sekundėlę. Bandysiu prieiti prie Arūno Koskos iš arčiau. Viskas tvarkoja kol kas. Ir iš kitų sektorių dar šiek tiek kažką parodysiu, nes pradžioj varžybų rodžiau šiek tiek Mariu, kaip jiems sekas gaudyti
Mačiau, tam Nerijui Budriui labai gerai sekėsi tolumoje sektoriui gaudyti. Ir dabar pažiūrėkim, prieisiu vat, netoli dabar, jau baigiu, jau matau beveik iš šono Arūną Koską, kaip jis dirba, kaip jam čia sekas. Bet gal staptysiu šiek tiek prie Norvego, pažiūrėkim kaip Norvegas gaudo. Ir tuo pačiu ryšį patikrinsiu, taip, su ryšiu tvarkoj. Nu, štai, dabar šalia manęs nuo 5 metrų Norvegijos rinktinės narys ir viską matot kaip ant delno. Naudoja nančiakų sistemą ir pažiūrim kaip sekas norvegam. Ten Arūnas Koska, matau, tolumoj aiškinasi su teisėjais dėl atstumų. Kažką bando įsitikinti, ar ne per arti jo atėjo. Ar ne per arti jo atėjo dalyvis koks ir panašiai. Teisėjai nuėjo į šalį, panašu, kad viskas tvarkoja. Viskas tvarkoja. Ir paeikim dar šiek tiek ir šiom priartinsiu, kaip sekas Arūnui Koskai. Ten matau objektyvą, matysis iškart 3 žvejai. Matau Mongolijos atstovas šalia Koskos. Ir ten Estijos ar tai Suomijos atstovas. Ir matau šalia Koskos 3 ar 2 rusai netgi prieėję. Stebi Arūną Koską, Mongolijos rinktinės stebi. Rinktinės dalyvis stebi, štai. Va ten priartinsiu. Ir turėtumėm kažką įdomaus pamatyti. Štai. Štai va. Šitai padarykim. Štai. Na, matom, Mongolijos atstovas kažką pagavo. Kažką pagauna. Pažiūrėkim su ryšiu, ar viskas tvarkoja. Taip, čia kur perėjau ryšys, viskas tvarkoja. Transliacija netrukinėja. Taip, mikrofoniukai. Mikrofonais viskas tvarkoja, baterijos dar laiko, nereikia keisti. O mes, va, Koska pabėgo iš kadro. Jis perėjo į kitą eketę. Va, paliksiu tokį vaizdelį, iškart matos 3 dalyviai. O aš tuo metu pažiūrėsiu, kas sekančiame sektoriuje įdomesnio, kuris čia iš mūsų dalyvių. Va, Mongolijos rinktinės atstovas vėl traukia. Panašu Mongolijos atstovam šiandien sėkminga diena. Matom, kaip traukia ir traukia, kas minutę praktiškai traukia žuvį. Na ir kitam sektoriui jie ten traukia ir šiandien jiem panašu sėkminga diena, gali aukštai pakilti pagal lentelę. Neaišku, tik tais ar pūgžliukus traukia, ar plakiukus. Viskas pasimatys per svėrimą. Ką ir kviečiu padaryti, sijungti apie 15 valandą, apie pusę 3 šiandien, apie 3 bus transliacija. Štai matom mūsų lyderis Arūnas Koska atbėgo į sektoriaus kampą ir bandys kažką čia pagauti.
Dabar yra 11:50 ir laiko dar yra, tikrai gali dar savo rezultatą pagerinti. Taip, matom, pažiūrėkim, kaip darbuojasi Koska. Visi palaikom Koska, kas žiūri transliaciją, komentatoriai. Rašykit Koska, Koska, Koska. Ir bus smagu, kad jūs palaikot ten iš Lietuvos. Mes nuo jūsų kažkur apie 800 km esam. Gal šiek tiek daugiau. Ir parašykit palinkėjimus Koskai, kad gerai sugaudytų. Tai jau dar liko apie 1 valandą laiko varžybų. Laiko dar yra. Matom, Arūnas Koska ilgai neužsibuvo, ne, apie 3 minutės pabuvo prie šios eketės. Ir dabar bėgs prie, matom, jo taktiką, prie šalia eketės perėjo. Čia dabar labai gerai. Viskas matos jums, žiūrovai, kaip ant delno. Ir palaikykit Koską. Lietuvius, palaikykim Lietuvos poledinės žuklės rinktinę. Spauskit laikus ant video. Prenumeruokit šį YouTube kanalą. Ir čiatinkit, komentuokit. Laikykit kumščius, suspaudę už Lietuvos poledinės žuklės rinktinę šiame pasaulio čempionate Suomijoje. Lietutis, žinokit, jau taip nesimato, kad liautusi. Po truputį taip krapija, lašnoja, kaip sakant. Ir aš pažiūrėsiu, kas sekančiam sektoriuje. Taip. Taip, kol kas eketėtus čia matom, nieko nepagauna. Viena eketė, kita eketė pabandė. Ir matom, perėjo vėl šalia esančios eketės. Darbuojasi. Tai yra mūsų komandos lyderis vakar pagal turnyrinės lentelės pagautų žuvų svorį. Arūnas Koska berods antras ar trečias. Labai šauniai vakar jis sugaudė. Taip, patikrinkim su ryšiu, kaip ir viskas tvarkoja, matau. Atsistatė. Taip.
Nu, matom, trečia kėtė nieko nedavė rezultato. Sportininkas dairosi, žiūri, kur dar bandyti pagauti. Ir matom, bando šį kraštą, bando atrasti eketę. Taip, pažiūrėkim, ką jūs čia rašinėjate į čatą. 174 žiūrovai, 179, šaunu, kad tai palaikot Lietuvą. Neranda Rūna savo skilutės, na, tikrai ras, manau. Čia, kaip jis ten pašėręs, ar kaip gaudo, tai žinokit, viskas čia yra sustrateguota. Manau, tikrai eketės pašertos ir gaudo ne bet kur. Taip, visos eketės praktiškai, kur jie išsigrėžė, visos yra prišertos. Taigi vėl matom sausa kėtė, nieko nepavyko ištraukti. Tada pereikim dar prie kitų sportininkų, neužsibūkim per daug ilgai prie Rūno ir bandysiu pereiti į kitą sektorių, pažiūrėsim, kaip sekas kitiem mūsų dalyviu. Pažiūrėsim, kaip sekas kitiem mūsų dalyviam. Šiame sektoriuje matau jau, kaip ir mūsų dalyvi. Tai yra tikriausiai Aivaras. Pagal viską tai turėtų būti Aivaras. Kiek stabtelsiu, patikrinsiu, ar su ryšiu viskas tvarkoja. Taip, čia su ryšiu viskas tvarkoja, matau. Galėsiu patransliuoti šiek tiek Aivarą. Jis ten vidury sėdi. Labai daug susibūrė žmonių. Pažiūrėkim, ar su ryšiu viskas tvarkoja. O čia veiksmas. Čia yra veiksmo šiame sektoriuje. Mongolijos atstovas. Va, štai ten tolumoje Aivaras. Mato mūsų Aivarą. Štai kaip jisai stengias. Atiduoda paskutinį kraujo lašą per šį čempionatą. Bėga kiek tik gali. Štai mūsų Aivaras. Aivarai! Ir Aivarui. Aivarui vadovauja Rolfas Bitinas. Prižiūri Aivaro sektoriaus. Nespėjai.
Taip, čia matom strateguoja. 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 Na va, Rolfas Bitinas diriguoja kaip Aivarui, kur Aivarui žvejoti, nes Aivaras jis tik tai žvejoja, o Rolfas viską stebi aplinkui, kas vyksta ir perduoda informaciją Aivarui. Žiūrėkime, kaip sekas mūsiškai. Kol kas čia yra sėkminga zona palei kraštą. Mongolas vėl ką tik ištraukė, matau žuvį. Na, žinokit, mongolai, man rodo, šį kartą tikrai neblogai pasirodys. Per šį sverimą aš matau daugiau aplinkui, kas vyksta, negu jūs ekrane. Tai kol kas mongolė neblogai gaudo. Pažiūrėkim, kaip sekas Aivarui, kaip sekas kitiem dalyviam. Va dabar į kadrą papuola trys dalyviai. Na ir pastebėkim. Su ryšiu čia matau viskas tvarkoja, mikrofonai tvarkoja. Kol žiūrit, štai, ir vėl Mongolijos atstovas kažką ištraukė, matom, pūgžliukas, mažas pūgžliukas, visiškai mažuliukas, pūgžliukas. Nu tai va tokie va pūgžliukai taip pat yra labai gerai, kiekvienas taškas yra kiekvienas gramas yra aukso vertės. Rolfas Bitinas jau sako Aivarui, kad liko valandą laiko. Štai kažką pagauna čia. Pažiūrim, ką čia pagauna. Ką pagavo Aivaras salumoj, matos. Nedidukė žuvytė. Šaunu. Šaunu, kad pagauna. Pažiūrėkim, ką išdarinėja tie Mongolijos atstovai, kaip čia taip jiem gerai sekas. Ir žiūrėkim, ir vėl perėjo į kitą eketę ir vėl kažką ištraukė. Na, pūgžliukas, nedidukas, bet ir tie gerai. Na, pažiūrėkim, kaip čia vieną po kitos traukė pūgžliukus Mongolijos atstovas. Na, aš pažiūrėsiu, ką jūs čia žiūrit. O, jūsų net 194. Šaunu, kad tiek jūsų daug. Šimtas žiūrovai. Šaunu, kad palaikot Lietuvos rinktinės atstovus šiame pasaulio čempionate poledinės žuvies. Matom, kaip galvą sukioja, bet kiek domėjaus, tai kad matytų, kaip sargelis dirba. Va ir vėl, matom, traukia Mongolijos atstovas, bet ir vėl mažas pūgžliukas. Vienas po kito mažus pūgžliukus traukia Mongolijos atstovas, kaip matom. Ir
ką tik išgirdau, kad ten, kur yra Aivaras mūsų, kimba toje kėtėje. Ir ten. Lieka Aivaras, nebesiblaško. Nebesiblaško, po kitos eketės. Taip. Va, vėl Aivaras pagavo kažką. Pasižiūrėkim. Matom. Pagavo, sidėjo, vėl nuleido. Ir vėl Aivaras kažką pagavo. Čia matom pūgžliukus traukia vienas po kito palei sektoriaus kraštą. Matom, tą mėlyną virvutę yra tokia. Ir visi išsirikiavę palei šio sektoriaus kraštą. Visi traukia pūgžliukus kol kas. Va, vėl. Kažką kaip ir Mongolijos atstovas buvo pakabinęs, bet nesėkmingai. Nu va, mūsų Aivaras. Aivaras vėl pagavo kažką, kad labai neblogą atrado eketę palyginus šiame sektoriuje Aivaras. Ir čia va kažką traukia. Pūgžliukus. Tai yra vien pūgžliukai pagrindė. Plakių čia nelabai matyti. Na, dabar Mongolijos atstovas vėl kažką traukia, bet bus tikriausiai vėl eilinis pūgžliukas, taip, čia pilna tų pūgžliukų. Jeigu niekas iš tų tokių bonusinių žuvų nekimba, tai ir kiekvienas pūgžliukas daug ką gali nulemti. Štai va, Rusijos atstovas irgi pūgžliuką ištraukia. Tai šiame sektoriuje visi dirbant nedidelių žuvų dirba, gaudo pūgžlius, kaip matom. Čia balta žuvis neateina, tokie kaip plakiai. Gal vienas kitas ir bus pas kažką. Va, vėl mūsų Aivaras kažką pagauna. Vėl mūsų Aivaras pagauna kažką. Labai šaunu. Panašiai tokiam tempe pagauna žuvį, kaip ir čia aplinkui esantys sportininkai. Panašių tempų. Štai, čia Rusijos atstovas. Pažiūrėkim, kaip gaudo vakarykštės turnylinės lentelės lyderis. Lyderiai, Rusijos atstovai. Taip, Aivaras vėl kažką traukia. Panašu viskas. Labai jam ten sėkmingai. Tai dabar užstoja vaizdama. O Lenkas kažką traukia. Na, čia dirba su maža žuvim, su pūgžliukais. Palei šį kraštą. Ten vėl ištraukia, vėl pūgžliuką. Čia vienas po kito pūgžliukus traukia. Šie sportininkai dirba su maža žuvim. Bet ir šie pūgžliukai šiame sektoriuje, jų skaičius daug ką lems. Jų svoris, jų skaičius. Nu, svoris labai jau. Taip. Ir va dabar matom Aivaras va ten tolumoje. Matom tolumoje Aivaras. Kol kas laiko tempo taip kas minutę po žuvį. Ir labai gerai, manau. Manau labai gerai. Va, vinioja meškeras ir reiks tikriausiai prie kitos eketės. Patikrinti. Va čia tavo kėdė.
bėga prie kitos eketės, va ten talumoje matom. Ilgai neužsibuvo, galbūt turės baltą žuvį kažkur. Matom, ten perėjo į kitą tašką. O, Mongolijos atstovai nesiblaško. Kimba pūgžliukai, matau, ir tuose pačiuose taškuose iš vieno sakyties į kitą eketę grįžta. Tai čia veiksmo kol kas šiame sektoriuje matom nelabai daug, visi dirba su pūgžliukais, su maža žuvim smulkė. Ir čia plakiu kol kas, kiek žiūriu, nepagauna, netraukia kol kas plakiu daug. Šis sektorius yra A sektorius, tai vėlgi, manau, kaip ir vakar, A sektorius neturėtų pasižymėti dideliais rezultatais, dideliais svoriais. Štai jau Mongolijos atstovas traukia žuvį ir panašu vėl bus pūžliukas. Na ir žiūrėkit, gavo bonusiuką, plakė. Matom, Mongolija tikrai neblogai šioje antroje varžybų dienoje gaudo, va traiško žuvį, ją žudo, nes to reikalauja FIPSO taisyklės žuvį, tai ten žiaunas, ten galva patraiško, jau skaitos viskas tvarkoja. Pagavo žuvį ir kuo greičiau ją nužudyti, reikalauja FIPSO taisyklės, šių varžybų taisyklės. Lietus stiprėja. Ir dabar jau toks su sniegu jau pradėjo tas lietus darytis. Jau nebe taip ir smagu čia stovėti ant lietaus. Taip, dabar čia užstoja vaizdą. Žiūrėkim šį sportininką. O dabar vėl Mongolijos atstovas kažką traukia ir vėl, matom, kas minutę traukia žuvį. Na, šio sektoriaus lyderis panašu Mongolijos atstovas, A sektoriaus lyderis yra Mongolijos atstovas. Kiti nematau, kad taip trauktų vienas po kitos žuvį. Taigi, A sektoriaus lyderis kol kas išlieka vizualiai Mongolijos atstovas, o kaip iš tikrųjų parodys turnyrinės lentelės rezultatai. Žinokit, čia jau linuoja gerai pas mane. Čia jau labai šlapia. Čia jau šaltoka. Ne tai, kad šaltoka, šlapia. Gerai, pažiūrėkim, ką jūs parašėt į čatą. Pažiūrim. 194 žiūrovai vis dar. Taip, mongolai verti pagalbos, taip, jie iš toli atskrido, iš jas vyko iš jas varžybas. Taigi, pažiūrėkim, gaudo Mongolijos atstovas, yra tikrai ką pažiūrėti. Ten tam E sektoriui ar C sektoriui, kuriam sėdi mūsų Nerijus Budrys. Ten, mačiau, jis irgi darbuojasi iš pėties, štai ir Rusijos atstovas ištraukė plakį. Žiaunas ten patraiškė, galvą pasuko, na ir žuvis nužudyta. Kaip minėjau, to reikalauja FIPSO taisyklė. Matos Mongolijos šio dalyvio veidė šypsena. Jis yra, matos, jau patenkintas
savo rezultatais. Taip, su ryšiu žiūriu, viskas tvarkoja. Srautas nenutrūko, mikrofonai tvarkoja, baterijos vis dar neišsikrovė. Pažiūrim kitą mikrofoną. Na, manau, užteks baterijų iki šios transliacijos pabaigos. Mikrofonam štai kažką Rusijos atstovas pagavo, pažiūrim ką ištraukė. Kaip ir pūgžliuką. Ar plakiuką. Nespėjau pamatyti. Bet matom. Kimba čia šiame sektoriuje. Nu ir vėl Mongolijos atstovas kažką traukia. Pažiūrėkim. Ar nutrūko jam, ar kas čia, nes nematau, kad kažką būtų ištraukęs. Aš čia perbėgo į greta esantį sektorių. Greta esančią eketę, tiksliau. Greta esančią eketę. Matau tolumoje pagauna tenais dalyvius. Štai kažką traukia. Na va. Ar į vieną eketę, ar į kitą eketę. Štai kažką lenkas traukia. Kažką pagauna lenkas. Rusijos atstovas kažką pagauna. Plakis buvo nusinežuvis. Nu, aš taip palei šią liniją buvo iš pradžio užėjęs tas burelis pūgžliukų, dabar pradėjo kaip tik plakiai. Taigi tai galiu palikti tokiam plane vaizdą. Matysis iš karto 3 sportininkai. Kad ir ne iš arti, bet matysis, kaip jie dirba. Ir ten tolumoje, už Mongolo nugaros praktiškai, matosi mūsų Lietuvos atstovas Aivaras. Taip, Aivarą prižiūri Rolfas Bitinas. Tarinėja, ką daryti, bet jau laikas į pabaigą. Ir nebelabai čia daug ką ir be patarsi, nes šie vais spėjo užsiimti dalyviai geras zonas sektoriuje, darbuojasi, vieną po kitos traukia, na bet dar va ką tik pagavo, tolumoje matosi mūsų Aivaras, kažką traukia,
Шаунуалис Айваras. Taip. Taip, pažiūrėkim, ką čia jūs prirašėt. Na, mūsų treneris viską mato. Va, vėl Aivaras tolumoje kažką pagavo. Ir panašu bonusiuką ištraukė. Lucky. Gerai, grįžkim į kitą sektorių, šalia esantį. Bandysiu grįžti į pradžią. Tai yra A sektorius. Pabandysiu nueiti prie paskutinio sektoriaus. Galbūt grįšim pakeliui link Nerijaus Budrio. Pabaigą dar pasižiūrėsim. Kaip gaudo, aišku, einam, dabar gali ir šis momentais trukinėti, bet tikiuosi visai neprarasiu ryšio, bent jau į kito sektoriaus, kur buvo Arūnas Koska. Tai matau, dabar Arūnas Koska laksto vis dar, šiek tiek tiesiai ekete, šalia jo Vytautas. Ir duoda kažkokius nurodymus. Arūnas Koska atsiskyręs, matau nuo visų, o galiu šiek tiek sustuoti, parodyti. Štai, čia matom Arūnas Koska su Vytautu. O visi kiti, nu dar vienas yra po dešinę pusę dalyvis, o visi kiti šiame sektorėje tame kampe susibūrė. Ir ten Arūnas pasirinkęs taktiką tokią, kad gaudyti štai čia. Pas jį štai tokia taktika. Šiek tiek toliau nuo visų kitų gaudo. Va, čiupsim trikojį rankas ir bandysiu nueiti iki kitų sektorių. Iki kitų sektorių pamėginsiu nueiti. Taigi kol kas einu iki kitų sektorių ir pažiūrėsim, kaip Nerijui ten sekas priekyje. Kol kas Nerijus, kiek mačiau, šiandien jam geriausiai sekasi. Daugiausiai tų rankos mostų aukštyn žemyn. Tie mostai išduoda, kad pagauna žuvį. Ir kiek perėjau kitus žvejus,
Tai kol kas sunku labai kažką prognozuoti, ar čia gerai pasirodysim šiandien, nes kiek prieinu pasižiūrėti, ką pagauna, neužtaikau momento, kad ten trauktų vieną po kitos. Buvo Aivaras, vieną po kitos traukė žuvį trumpą momentą. Na ir paskui prie rūno kiek priejau, 15 minučių kažkur, ar ten prastovėjau prie rūno, 3 ar 4 sekėtas patikrino, tai kol kas nieko nebuvo, kaip iki tol nežinau, nemačiau, bandykime eiti ten, kur Nerijus Budrys įpratys, tiksliau į sektoriaus pabaigą, nes ten R raidė sektoriaus, D raidė. Tikiuos pakeliui einant ryšys nesušlubuos. Taip, matau mūsų Aivarą, yra ta ir virvutė ką tik perilpau. Taip. Čia atstumai, žinokit, yra ką veikti. Vieno sektoriaus ilgis, taip iki 100 metrų ilgumas kažkur, 80-100 metrų. Tai čia yra ką veikti, žinokit. Nu, pažiūrėsiu, statelis ar ryšys čia viskas parkuoja. Ar nedingo. Taip, čia su ryšiu tvarkoj, bet va čia jau stovėjau ilgai. Eisiu ten, kur Nerijus Budrys, į tą pusę, nes Nerijus, manau, šiandien ištems visą komandą. Bent jau pagal taip, kiek trumpai aš jį ten pafilmavau, tai kol kas traukia vieną paskui kitą žuvį. Štai matau, stabtelsiu Mario. Va. Marius. Žalia kepuraitė, pagal nes daugiau su žaliom kepuraitėm nelabai čia ir yra. Tai va, pamatau iš tolo žalia kepuraitė, va, šaunuolis Marius. Paplojam, kažką pagavo. Pirštų galiukai šalo, užsidėjau pirštinės. Šiek tiek pagniaužau pirštus. Pažiūrėkim su ryšiu, ar viskas gerai. Na, kol kas viskas gerai, čia momentais banguom užeina, kartais nuslopsta tas ryšys. Nesuprantama, dėl kokių priežasčių. Taigi, žiūrėkim. Ilgai neužsibūkim. Galim dar pažiūrėti, kiek dar šiek tiek porą minučių pabūti prie Mariaus. Ir nes čia į kadrą papuola daugiau tų žvejų. Kaip matom, cieli 3 net, va, cieli 3. Pažiūrėkim, kaip sekas Mariui. Na, viniojame iškerytę, eis į kitą tašką, o mes keliausim link kitos zonos, kito sektoriaus. O, pirštinės užsidėjau, jau rankos užšilo, viskas tvarkoja. Pirštų galiukas jau, kaip sakant, jaučiu. Jau komfortiška.
mačiau. Ir lipsiu per virvutę. Ir pažiūrėsim, kaip Nerijus Budrys gaudo. Va, matau, vėl žuvį traukia Nerijus Budrys talumoj. Šiandien mūsų Nerijus tikrai šauniai turėtų pasirodyti. Ir vis ten su tom rankom dirba ir dirba praktiškai. Kiek matėt video pradžiai, jis ten toli nuo to taško ir nenuėjo. Taigi Nerijus galbūt ištemps visą komandą. Gal užteks Nerijaus rezultato iki prizinės kokios vietos. Nes Nerijus šaunuolis kol kas. Kiek pastebėjau, daugiausiai pasitų rankos mostų. Aukštyn žemyn, kas išduoda apie traukiamą žuvį. Taip, dabar aš atsistosiu taip, kad galėtume pažiūrėti Nerijų, kaip darbuojasi iš pėties traukdamas žuvį. Paskui dar bandysiu į kitą sektorių pereiti, bet dabar stabtelsiu, pažiūrėsiu su ryšiu, ar viskas tvarkuoja. Taip, su ryšiu viskas tvarkuoja. Galiu artinti Nerijų. Pažiūrėkim, kaip Nerijus gaudo. Štai. Jis ten daug ir... Na, va, matosi Nerijus. Jo treneris, patarėjas, asistentas. Ir kol kas ten labai viskas tvarkuoja. Aš per tą laiką padarysiu gurkšniuką vandens, mineralinio. Nu, bet mongolai šiandien pavarė, kiek pavyko tokių didesnių žuvų pafilmuoti į eterį. Tai mongolus iš arti. Su plakiais visokiais. Gerai, kol žiūrite Nerijų, aš pažiūrėsiu telefoną, ką jūs prirašėt į čatą YouTube'es. Liko ne tiek ir daug iki varžybų pabaigos. Jūsų 199 žiūrovai. Dar vienas žiūrovas ir būtų man labai smagu. Taip. Na taip, Egdūnas Šimkus, taip, vienas visų keturių neištemsi, sutinku. Jeigu kažką ne taip pasakau, jie tai pataisykit. Aš nesu profesionalas, kažkoks žvejas, tų visų niuansų nežinau, tai labai nepykit. Pataisykit į čatą mano komentarus, jeigu kažką ne taip pasakau. O 201 žiūrovas, ačiū, kad žiūrit, tiesioginę transliaciją. Sekundėlę dingo iš vaizdo Nerijus, užsižiūrėjau telefoną, atsiprašau. Ir dabar matom, Nerijus perėjo šiek tiek į kitą eketę. Štai, gražinau į eterį Nerijų. 202 tiesioginę meteriją žiūrovų. Ir stebim, kaip sekas Nerijui Budriui žvejoti. Panašu, jis kol kas lyderis mūsų. Kiek visus perėjau. Pabuvau prie vieno, prie kito. Nu, dar yra tas paskutinis E sektorius. Kaip ten sekas, galėsim dar nueiti, pasižiūrėti. Nes laiko nebe tiek ir jau daug. Ką jūs čia dar prirašėt? Taip, anglioksas, pasu kamerą, pasukau anglioksas, angliokosas. Taip. Spauskit laikus ant šio video. Jūsų 204 žiūri, tai jeigu kiekvienas paspausit laiką ant šio video, bus 200 laikų šiai transliacijai. Bus labai smagu, kad palaikot laikais Lietuvos
poledinės žuklės rinktinę šiame pasaulio čempionate Suomijoje ant Valvatos ežero, netoli Varkaus miesto. Taip, dabar oras jau aprimo, buvo toks lietus užėjęs ir dabar toks nusistovėjo, tokia šlapdriba lengva krenta. O Nerijus traukia toliau žuvį. Ar ten dabar gal matylių mauna ant kabliuko to vežėlės. Va, matom, Nerijus vėl eina prie kitos eketės. Na ir pasižiūrėkim, kaip jam čia sekasi. Kol kas čia ryšys tvarkoj, matau viskas. Tai trečią valandą bus, kadangi jau jūsų daug žiūri, noriu informuoti, kad apie trečią valandą, pusė trijų, trečią, galbūt pusė trijų pradėsiu transliaciją, trečią jau prasidės tas svėrimai. Galėsit gyvai stebėti šio čempionato turnyrinės lentelės rezultatus. Svėrimai vakar buvo pirma čempionato diena, tai lietuviai užėmė pagal baudos taškus penktą vietą. Kaip šiandien seksis, sunku prognozuoti, nes su kamera visų aplakstyti, visų pasižiūrėti, kaip gaudo, kaip jiems sekas, nelabai įmanoma. Taigi, prie Nerijus užsibuvau. Bandykim pereiti dar pabaigai transliacijos prie kito žvėjo. Taip, sekundėlę. Gerai, dabar pažiūrėkim, kaip gaudo suomis. Va šitas. Pažiūrėkim, suomis lyderis. Vakarykštės Suomijos narys. Šios rinktinės dalyvis. Va, nieko nepagavo. Taip, dar reiktų Deividą Račkauską parodyti. Kažkiek tai patransliuoti. Na tai daug negaišiu, nes laiko nebėra. Einam prie Deivido Račkausko, prie jo sektoriaus ir pažiūrėsim dar Deividui, kaip sekas. Atsiprašau. Taip. Taip, spėčiau. Ir einam prie Deivido, dar pažiūrėsim, kaip jis sekasi Deividui Račkauskui, nes varžybos jau į pabaigą. Varžybos jau į pabaigą, trečią valandą bus svėrimai, tiesiogiai. Spauskit prenumeruoti mano YouTube kanalą, LV12LT. Paspaudę prenumeruoti, gausit pranešimą, kad yra naujas video. Dar paspauskit varpelį, ateis elektroninis žinutė, kad jau prasidėjo transliacija. Nu, tuos dalykus, manau, žinot, kas žiūrit dažnai YouTube'ą. Taigi, nepagailėkit laikų, jeigu ten apie 200 žiūrovų žiūrit. Nu, tai būtų smagu, kad bent 100 laikų surinkčiau už šią transliaciją. Taigi, jau baigiu prieiti prie to paskutinio sektoriaus ir pabandysim iš arčiau pažiūrėti, kaip sekasi mūsų
Дэвиду. Taip, kuris čia dabar randasi, čia kol kas nematau. Šiek tiek staptirsiu, pažiūrėsiu kaip surišiu. Per tą laiką aš jums čia atsuksiu vieną žvėją, taip surišiu, viskas tvarkuoj. Ir Deividas panašu, kuris yra. Tai panašu ten kampe mūsiškis, jau kaip ir radau, eisim pasižiūrėti ten tą kampą, taip nes čia Davido nesimato, tikriausiai bus ten kampe. Ten kampe Deividas ir galiu šiaip matom. Laksto mūsų Deividas. Sportininkas Lietuvos poledinės žuklės rinktinės dalyvis Deividas Račkauskas. Bėga išsijuosias. Jis yra taip pat karys, tarnautojas, karininkas, kariuomenės, kaip ten, tarnautojas, tiksliai visų tų dalykų nežinau, bet matom, jis čia dabar kaip tik labai gerai netoli kameros atbėgo, aš šiek tiek pakoreguosiu kamerų stovėjimą, kad galėtumėt matyti, kad neužstotų suomijos. Na, pažiūrim, kaip Deividui sekas. Reikia prilaikyti jau su ranka. Taip, ir matom, šalia yra suomis. Palikim tokį va kadrą ir Deivis ir suomis vienam kadrė suomiai vieni iš lyderių šiame čempionate, bent jau pagalvoja karykštę turnyrinę lentelę. Ir suomis keis eketę, šiek tiek perėjo vienu metru kitą tašką. Na, kol jūs žiūrit, kaip žiūrėjo Deividas, aš pažiūrėsiu, ką jūs prirašėte į čatą. O Deividas kažką pagavo. Pabandykim priartinti, pasižiūrėti. Šaunuolis Deividas.
Рачкаускас. Nespėjau pasižiūrėti, ar ten atsikabino, ar užpagavo. Nespėjau pamatyti. Gerai, pasižiūrėkim, ką jūs parašėte. Čia ta liko 10 minučių iki varžybų pabaigos grubiai. Taip, 291 žiūrovas, smagu. Taip, ačiū Mindaugas M, kad čia į čatą patiktini, kas kaip su tais baudos taškais. Bandysim pakeisti kameros vietą. Estas kažką pagauna. Kažką Estas pagavo. Bėga Suomis. Paskutinės minutės varžybo. Bėga Suomis prie kitos eketės. Davidas irgi prie kitos eketės. Pabandysiu paimti kitą rakursą, kad netaip į kamerą lietus drėptų, aš labdirbu, kad netaip į kamerą kristų. Matysis iš kart du žvėjai, ir Davidas, ir tolumoje Suomis. Štai. Čia va, geras rakursas. Ir Davidas, ir Suomis matos. Kadra. Kažką Davidas pakabino. Ešeriukas, sakė, mažas. Mažas ešeriukas. Šiek tiek girdžiu, ką ten šneka. Nes šalia yra Benas. Davido treneris. Davido akis. Žiūri situaciją, kas aplink vyksta. Taigi, lauksim svėrimų, kokie bus svėrimų rezultatai. Transliacija bus apie 3 valandą.
Ką dar Deividas bando per paskutinės minutės kažką keisti, ekate. Ten tulomoje matosi pagal vėliavą Suomis. Na ir varžybų paskutinės minutės. Taip, pas mane rodo 12.52. Liko 3 skrubi minutės. Už 3 minučių bus šūvis sportininkam. Už ženklas baigti žvejoti. O likusios tos 5 minutės. Per tas 5 minutės turėsiu aš išeiti iš šios zonos, kur gali prieiti treneriai ir presą, nes to reikalauja taisyklės. Tai estas kažką pagavo, ne, nieko nepagavo. Liko nedaug laiko. Pažiūrėkim dar, Deivido mažai rodžiau, vakar praktiškai visai nerodžiau Deivido kaip gaudo. Tai pasižiūrėkim, kaip sekas jam šiandien. Ir ten tolumoje matosi patį kampą, Suomis nuėjęs dar bando pagauti kažką. Ten ne kampas, labiau pakraštys. Bet Suomiai, matom, ilgai neužsibūna vienoj vietoj. Labai tankiai keičia eketės. Na ir mūsų Deividas irgi bando dar kažką pakeisti. Grįžinėja į kampą, kuri tikriausiai tikisi pagauti žuvies. Taip. Ir matom, rusas dalyvis, sportininkas. Ką pagavo. Gal ne, tiesiog į kitą eketę arčiau matom perėjo. Gal ten. Va, šūvis. Dabar turiu aš išeiti iš šios zonos. Sportininkam liko 5 minutės. Va, dabar peržengu. Mėlyną virvutę. Ir galiu dabar tik būti ten, kur žiūrovai. O dalyviam dar lieka 5 minutės kažką pagauti. Žiūrėkim, kaip čia su ryšiu. Ryšys tvarkoja.
Bet galiu dar pažiūrėkim Deividą iš arti, kaip jis ten tas paskutinės 5 minutės aukojasi, kaip jis čia stengiasi per paskutinės, kiek jau gal ir visas 4 minutės liko. Pasižiūrėkim. Mūsų Deividą Račkauską. E2 jo numeris, E2, taip lieka 2 minutės, taip runtikas, funtikas Deivį priartino. Kaip Gintui sekasi Edmundas Barzdys, Gintas šiandien nežvejoja. Tuoj, o Deividas dar perėjo į kitą tašką, pabėgo iš kadro. Ar kamera tiesiog nusisuko nuo vėjo. Pažiūrėkim, paskutinės minutės liko, sekundės jau, nebe minutės turėtų būti šūvis, kuris simbolizuoja šio čempionato baigti. Vėjas jau pakilo, praktiškai jau turiu trikojį laikyti su ranka, kad jau nenuvirstų ant šono, nors ir svorio esu čia prikrovęs. 3 valandą bus svėrimai, kviečiu prisijungti ir žiūrėti tiesiogiai. Svėrimus bus pagal turnylinės lentelės rezultatus, aišku, kelinta vieta šiame pasaulio čempionate užėmė lietuviai. Taigi visi palaikom lietuvius. Na ką, Deividas ten kažką pagauna. Žiūrim. Pusė minutės liko. Liko pusė minutės kažkur. Tuoj bus šūvis. Ir taip, išgirdom šūvį. Dabar teisėjai, matom, varžybų dalyviai stojasi. Vynioja meškerytas. Ir sudėsime šitas žuvį. Teisėjai tą žuvį paims maišiukose, užklombuos, įdės va štai tokias bačkas. Čia yra va tokia bačka, pažymėta E raide, tai yra E sektoriaus bačka. Į ją bus sudėtos visų dalyvių maišeliai su žuvimis. Tai ateina teisėjas ir po truputį skaičiuos žuvis.
Taigi dabar, manau, nieko čia dabar įdomaus nepamatysim, na nebent kokio dydžio maišiukus su žuvim sukraus į dėžes. Galim prieit nebent arčiau prie Deivido. Pažiūrėsim. Dabar kaip tik ten jis dar pertikrina, matau žuvis. Ar visos, kaip sakant, nužudytos. Peržiūri. Fipso taisyklės reikalaujam, kad žuvis būtų kuo greičiau nužudyta, ją pagavus. Taigi, 3 valandą svirimai. Susitiksime per transliaciją iš svirimų. Bandykim pakalbinti avatarą Beną. Paklauskim, kaip sekėsi. Sveiki, Benai. Kaip sekėsi? Pirmas 2 valandas labai sunkiai, bet paskutinę valandą iš tiesų padarė, manau, neblogą rezultatą. Ir mano akimis tai 5-tukas tai turėtų būti šiandien pas Deividą. Aš širdį tikiu, kad netgi 3-tukas. Buvo plakių? Vienas gražus plakiukas, bet daug kojyčių pagavo man galvą. Pakankamai daug. Bus, aišku, matyti ant svėrimų, čia tokių panašių svorių vėl bus, manau, nemažai. Šiuo dabar noriu pažiūrėti, liktis, man atrodo, mums svarbiausia šalis, kurias turėtumėm apeit, norėtumėm, tai, aišku, Rusija, Ukraina, Baltarusija ir Suomija. Suomius sunku stebėti, nes jie su savo tais lančiakais ten labai nematomi. Bet kiek mačiau, tai prie manęs 2 kojas ir vieną labai gražią pagavą. Žiūrėsim. Panašu, kad ir dabar, manau, kad bent jau rusus tai turėjom savo zoną apeit. Pasirimus pamatysim iš tiesų. Aš kaip tik dabar. Vėl gramų, manau, bus vėl nemažai, ypač šiai zonai. Va, matom. Mes turim mažai pūžlių. Mes turim nemažai dėl to žuvės. Matom, Deividas maišelėje laiko žuvį. Štai jo laimikis. Nu, užplombuos, sužymės ir įdės į bačką. Taigi, mat, girdėjot, šnekėjo Deivido avataras. Benas. Ramūnas Dabkus, taip, prašom už transliaciją, nėra už ką. Paspausk laikus ir prisijung per svirimus. Per svirimų video taip pat uždėk laiką. Būtų smagu. Taip. Vasia, thank you. Vasia, pažalosta. Tai čia dar iš komentarų. Dabar skaitau komentarus, ką čia jūs prirašėt į čiatą. Džiulijana čia spamina. Pabandysim ją užblokuoti. Paslėpti naudotoją šiame kanale, viskas. Džiulijana pradėjo šiukšlinti, aš ją paslėpiau. Taigi. Aruntikas, fantikas, operatoriau, tau ačiū, prašom. Žiūrėk tiesioginę transliaciją su svėrimais, Arūnai, Aruntikai. Одна это бутерин, как-то.
свет снимал. Свет увидел. Кашка Дейвидас ir šneka su Rusijos dalyva. O kažką su Rusijos dalyva šneka. Дейвидас. А чем мусо аватары? Мусо аватары шняка су. Китайс. Он при мне не больше трех. Доливис. Китайс аватары. О, матом. Дейвидас мусо. Сейчас будет интересно. Ну вот, да, сегодня. Опять Na, manau, ilgai nebedėlsiu. Stabdysiu transliaciją, eisiu link mašinos su kamera ir susitiksim per svėrimus. Nes kaip vakar pastebėjo, po varžybų nelabai kas linkė šnekėti. Kamera, ne tie dalykai. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot šias pasaulio poledinės žuklės varžybas antrąją dieną. Ačiū visiems, kad spaudėt laikus, kad palaikėt Lietuvos poledinės žuklės rinktinę. Ir susitiksim už pusantros poros valandų gyvai per svėrimų transliaciją. Taigi, stabdau transliaciją, visiems ačiū ir iki.